OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Marškinis atsisega jau, Tadas nusirengė. Pradėkime. Sveiki. Ką, tai dar kartelį sveiki. Kaip ir žadėjom, įrašėm Q&A epizodą, tai po ilgokos pertraukos vėl. Vėl esam visi keturi, Benediktas Petkus, Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius ir aš Lukas Gintautas. Tai... Reiktų pasakyti gal, kad įrašinėjom tą pačią dieną. Jo, tą pačią dieną, jeigu kas neklausėt praėjusio mūsų podcasto, jame irgi tą patį minėjom. Tai, tai paklausykit, ten kalbėjom apie rinktinę, dar nemanau, kad paseno šitą informaciją. Nes... Ir apie A lygą nemažai. Ja, apie patį žaidimą mažai kalbėjom, labiau diskutavom apie šiaip bendrus dalykus, tai visai smagiai gavas, man atrodo, smagių diskusijų ir smagių kampų palėtėm. Jo, tai ką, pasiruošę visi telefonuose. Telefonus pasidedami šalia, jeigu galima. Nu. Pasiruošę. Emilis Česnauskis jūsų klausia, kaip sekasi? Taip pradeda, Emilis Česnauskis. Jie, palauk, bet mes turim dar šitą dėžutę. Ką mes su ją darom? Padovanojom. Galim geriausią klausimą, kas taip. Uždavė padovano tiesiog. Taip. O kas šį yra iš viso, Arūnai? Čia tu gavai? Ką? Aš gavau čia iš mažojo... Iš mažojo futbolo asociacijos. Tiesiog truputį vėliau atvežiau iki studijos. O mažasis bet... futbolas yra, kur maži žmogeliukai žaidė futbolą. Ne, kur mažesnės aikštelė ir mažiau kiekis. Tai ačiū už dovanas ir truputį tik tai dėl mano kelionės. Aš galiu pažiūrėti, kas yra. Galiu pažiūrėti, bet mes dirbam toliau. Aš čia Maikė. Okay. Maikė remėjo pinigai. Pinigai tokų prizai. Gerai. Tai atsakant į Emilio klausimą, turbūt iš viso to galima suprast, kad sekasi mum visai sekasi neblogai. Gerai, jo. Taip. Algimantas Liubinskas junior. O čia rimtai. Liubinskas sunas. Jo. Sunas. Okay. Okay. Geras. Nice. Žinau, čia tiesiog geras nickname'as labai. Čia Liubinsko fanų klubo prezidentas. Turim blemba kaip Arūnas skuba ir man dabar spaudimą kelia, man jau nepatinka. Gerai, tai klausimas yra toks pakankamai įdomus. Kokia būtų jūsų startinė sudėtis iš dabartinių OptiBet A lygos žaidėjų sąlygos? Jie yra tik lietuviai? Antra sąlyga, iš vienos komandos galima rinktis maksimaliai du žaidėjus, Jonavos galit nesirinkti, sakė. Ačiū. Taktika 4-4-2. Gerai, tai kaip kalbėjom, realiai aš vienas tik pasiruošiau namų darbus šitam. Mes tą paskyrimą atsakingus. Mes, tu nežinoji, bet mes paskyrėm. Tai aš pasidėliau tą vienuoliktuką. Tai nu, pabandom. Tiesiog pabandykit pritart arba ne. Aš galvojau visai... Pradžiai greit, iš vartininkų, nu, kad mes... Gerai, vartininkas Edvinas Gertmanas, Vilniaus Žalgiris. Toliau vartininkai, šiandien. Tai jo, Arūnai yra. Ne, aš turime grįžti, nes genijas, kaip pasakė, supranti. Vis atrodo. Ne, bandžiau žiūrėti, žinai, pagal tai, kad būtų po dvi... Būtent po du žaidėjus iš kiekvienos komandos. Gerai, nebekelkim streso gal jo fana studijoje. Kas čia vyksta? Dvi valandas, tai ramiai pradiskutavom ten apie rinktinę. Jūs supratot, kad tie, kas jūs jums naujai šitą podą, jie nežinos, kad mes dvi valandas prieš tai išneikėm ir galvos, kas tiem, kodėl jie tokie pradžiai. Ir taip ramiai Lukas ten pasako apie U19, kažkas sėdė Rūnas telefonės skrolino. Dabar davai, grįčiau. Gerai, tai Gertmanas. Taip, gerai. Kairys gynėjas Vaidas Slavickas. Kitas. Buvo, dešinys kraštas Saulius Mikoliūnas Žalgiris. Vidurio gynėjai Justinas Januševskis ir Linas Klimavičius. Duva Panevėžys. Saugai, kairys kraštas Romanovskis Šiauliai. Dešinėjai pasirašiau Jankauskas arba Dolžnikovas, jeigu čia tinka šitą poziciją. Tinka turbūt, ne? Mes Romanovskis kairiai nelabai... Vidurys. Nu, iki galo išvardink ir bus aiškiau. Vidurys Irgedas ir Armanavičius, KŽ ir Hegelman, ir priekyje Klimavičius ir Valskis irgi Hegelman ir KŽ. Aišku, sekantis klausimas. O, jam tikrai diskusija jokau, čia. Gerai, jokau, nu. Aha. Ai, nu du Žalgirio idėjai, tai tas jau atkrenta. Nu, aš nežinau, iš Žalgirio ką dar paimt. Nu, aš Gustą nebent. Nu, Gustą nebent, jo, bet... Daugiau ne. Bet tada vartininką turi imt jau iš tų kitų komandų, iš kurių yra geresnių lietuvių šiaip. O palauk, ką iš Sūduvos tu paėmėjai? Januševskį ir Slavicką. Ai, Januševskį ir Slavicką. Nu, Benetą galima dėti. Dėl vartininko iš karto apskritai turbūt nėra. Ne, dėl vartininko tai visiškai ir plus, sakau, nu, pagal komandas taip gaunas, kad jeigu ten imi kokį Švetkauską, tai tada iš Sūduvos lieka tik vienas aikštės žaidės, o ten lietuvių pasirinkimo daugiau negu Žalgirį. Iš visų čia paėmėjai, nes kažkaip vienas tik tais buvo.
Ne, nu tai paėmiau max po du iš kiekvienos. O kiek priekė, primenkas priekė? Poliai, Klimavičius ir Valskis. Aš Klimavičių gal Paulausko pakeišiu. Galima. Man jis nuisė daugiau. Aš laukžiamiu, dabar nežiūrint į tai, kad tik dabar sužaidęs keletą rungtynių. Gerai. Aš laukžiamiu. Aš labai žiūrėčiau visą sezoną. Ir vietoj Slavicko dėčiau... Ai, blemba, iš Kauno Žalgirio jau du yra. Ja, nes aš visaip galvojau, Vaitkūną gal kažkaip pikišt. Aš tik krašto būčiau Vaitkūną kažkur dėjęs. Bet tada priekį... Ai, bet jeigu tu vietoj Valskio dėdi laukžiami... Ne, tai... aš vietoj Klimavičiaus. Ai. Jeigu vietoj Valskio dėtum, tai būtų dar vieta Vaitkūnui. Mm-hmm. Nu ja, čia kai... Bet aš tikrai Paulauskas over... Paulauskas tikrai geriau iš Klimavičių, mano galva, šį sezoną atrodo. Nu, blemba, Klimavičius trumuotas buvo, bet kai pradėjo, tai... Jeigu taip, jeigu ne trauma, tai būtų... Nu, bet kam, jis tris įvartis Jonovai įmušė? Ar du? Nu, pasižiūrėk, jo, iš penkių įvartis Jonovai. Gerai, okei, čia sutinku, čia Paulauskų galima pakeisti, tikrai. Tai gerai, keisk. Keičiu. Gerai, kas dar? Vidury linija, ne? Kairiau Romanovskis, tada Armanavičius, tada Gratas ir dešiniai kas? Jankauskas Eligijus arba Dolžinkovas pasirašiau. Ne, Dolžinkovas tikrai ne. Tai nu, kaip tai nerinktinė žaidėja? Nu, rinktinė žaidėjas, dėl to įdėjau. Ne, nusipantys telą, tikrai turi. Lygis Jankauskas, aš manau, vėliamas. Popa, iš Panevežio tik tais Linas. Linas, ja. O daugiau lietuvių. Širvys. Oi, tikrai ne. Aš Krušanauską gal visai... Ką tokį? Tokį? Krušanauskas nežaidžia. Aš vis mes Stanulevičių roką. Ai. Aš vis mašau jūs. Ką? Aš iš Vulkio nebuvo. Ne, negalim. Šiaulių du yra, nes yra Romanovskis ir... Kas dar šiandien? Jankauskas, nu tai galima. Arba Jankauskas, arba Šešplaukį. Tai galima Šešplaukį gal. Aš pagal šį sezoną Šešplaukį dėčiau labiau. Nu, aš biškį už praeities. Pasi gerą sezoną. Aš biškį lygių įduodu iš praeities. Tai va vietoj Jankausko arba vietoj Dolžnikovo, toj va vietoj. Ne, tai Šešplaukių du yra jau. Ne, tai nėra, jeigu Jankauską išmetam. Ai, nu tai vietoj Jankausko, nes Romanovskis dar yra. Nu, dar kažkas. Čia šiaip taip nėra, taip tu nėra, man, gerai bangos, lietuvių nieko nėra, jaunimėlio. Nu, Žebrauską galima dėti bet kur, į vidurį. Į vidurį, tai bet ką, nu, už Gratą ir Vilių, nu, dar nėra geresnis. Nu, aš irgi abejau. Nėra, jo. Irgi abejau. Tu gerai, bet negdik taip padirbėjai. Jo, bet šiaip, man kažkaip... Galėčiau būti rinktinės treneris. Tikrai. Bet, pavyzdžiui, Džiugo nieko nėra, nelabai yra ką paimti. Man labiausiai va, kas gal... Kažkiek liūna, tai Slavickas kairiai. Nu, tikrai nėra jau šiemet geras sezonas Vaidu nu, Slavickui. Bet ką tada įdėjo? Nu, ką, Lietuvių Šiaulių, nu, jeigu žiūrint tą dviejų faktą žaidėjų. Nu, tai žiūrim. Tai, tai Benetą gal. Benetą kairiai. Jo, gal Benetą, bet tu išsiduos. Nu, aš ne visada ten žaidžiu. O gerai, tai jeigu išsiduos neimė Januševskio, kas dar vidurio gynėjų buvo... Ne, tai gali imti, jeigu vietoj Slavicko Benetą gaunas du iš suduvos. Ai, čia nu tai taip keičiam, tikrai manau, kad jo, nu, Benetą ja, nu, ja, man, šiaip, ir šiaip jis ir nu, ja. Užtikrintesnis šį sezoną. Šiaip jo. Ja. Bet šiaip gerai stuliojo, tikrai. Man įdomu dar būtų, jeigu nebūtų dviejų vedimo, kaip būtų galima stuliojoti. Visai nu, įdomu būtų man tą lietuvių rinktinę. Nu tada, aišku, laisvės daugiau, bet... Bet taip tai turbūt, jeigu taip greit prabėgant, tai ten Vaitkūnas toks atsirastų dešiniai, kairiai Mikoliūnas, vidury tada turbūt dar pasvarstyti būtų galima Kažukolovą gal. Nežinau. Girdvainį tada labiau gal. Ai, va, girdvainį. Nes vis tiek į rinktinę kviečiamas, žaidžia dabar. Tada kas vidury, Gratas, Armanavičius, Romanovskis ir dešiniai Eligijus. Tai kas šiai saugų, jeigu tarkim žiūrint Žalgirį, tai nieko. Kas vidury, užsieniečiai vien, Suduvoj irgi. Suduvoj Matulevičius, bet... Aš šiaip tikėjausi Matulevičių rinktiniai pamatyti šitam lange. Nu, gal būtų galima. Dar, bet Filipavičių būtų galima paimti. Bet sakau, nu, lemba. Aš šiaip visumoje sudėlioju, turbūt potencialiai jo. Nu, labiausiai maksimumą. Turbūt dėl tų kraštinių visų žaidėjų ir dėl polėjų klausimai. O dėl, man atrodo, kad tas vidurys Gratas su Vilium, tai dabar iš lietuvių stipriausias A lygoje. Nei vieno rinktiniai nebuvo. Tai va, nu, bet, klausimas žinai, ir buvo. Bet tas vidurys rinktiniai vėl kaip šneka. Nu, taip, ten ir taip konkurencija milžiniška. Ten lengviausia pozicija ten susirink žaidėjus. Apie polėjus, va, kad liūniau. Tai gerai, nu, tai kaip ir atsakymą, ne, šitą turbūt. Tai, tai laukit žaidėjai išvardinti iš Benedikto kontrakto. Jis manęs kvietimų į rinktinį. Tai aš būsiu treneris vieną okay. dieną. Kuriuos mažiausiai tris žaidėjus iš šitos 11 šitų žaidėjų paimtumėt į dabartinę Lietuvos rinktinę? Valskį paimčiau. Gratą? Gratą. Vilių. Ir Vilių, jo.
Nes nu tai Gertmanas jau ir taip yra. Ai, bet iš tų, kurių nebuvo. Ne, aš tai pirmiausia žiūrėčiau į Polimo grandį. Nu tai ar Valskis, ar Laukžemis, ar ten Klimavičių bandėm dėti. Ar Paulauską, visus. Nu, kažkurį būtinai, nu, nes dabar nu. Be tokio realaus polėjo. Žaidžiam. Nu, Valskį kitam langė gal jau paims. Aš šitam jau būčiau ėmęs, nes jisai paskutinį mėnesį, kaip čia prisijungęs per Žalgiris, labai solidžiai atrodo. Buvo galima ir pamatyti tikrai jau žaidžiantį. Aš net labai nustebau, kad neturint polėjų mes nepasėmėm nu, Valskio. Nebent Briu nieks nepasakė, tipo, iš šiaip žaidės užrinkti, ne, užsienį daug. Neturim polėjų ir tuos jau kelis, kur turim ir tu nepakvečiame. O jeigu dar kalbėtume apie žaidėjus, kurie yra tapę kažkokios lygos rezultatyviausiais, tai kitos, tai tuo labiau čia... Ir va toks Valskis va, gal turi tą mentalitetą, kurį mes kalbėjom, tą tokį, kaip sakyt, kur nebijo. Turi. Nu, kur eina ir muša tos įvarčius, nes yra įpratęs juos mušti, yra įpratęs žaisti, įpratęs būt žvaigždė, dėmesio daug sulaukt, turėtas visas prožektorių šviesas į save, tai gal čia irgi būtų geras dalykas. Tai mūsų rinktinėliai. Ja, nu, bet čia, žinai, su rinktinėm visą laiką yra tas dalykas, kad kiek va, mūsų čia sėdės, visi skirtingai turbūt sudėliotume tą 20, kiek ten, 3-5 žaidėjų sąrašą. Vis laik 3 ar 5 bus, kurie kels klausimų, ypatingai, bet jie jauni šiais metais, kas va, šitam langė, kas buvo paimti. Visą laik tas bus. Bus tokių, kur visi sutars, kad kodėl ne, bus va tokių pažiūrės, kaip Zubas, kur diskusija, taip, kodėl taip, Zubo taip. Nėra ar panašiai. Tai jo, čia tiesos niekada nerasim. Gerai, einam toliau. Mantas Kruopas čia mum irgi priserviravęs klausimėlių. Koks būtų kiekvieno jūsų top 5 A lygos, tai yra kokio norėtųsi ir koks turėtų būti pagal dabartinį žaidimą? Tai Rūnai, pradėk gal tu. Čia vienas klausimas ar du? Vienas, tai papildymas ten. Tai ką vardinam? Ar... Ne, bet ar vardinam, kokio norėtume, ar koks turėtų būti pagal dabartinį žaidimą? Penketukas. Davai, kokio norėtume. Davai, nes koks žaidimą, tai čia išnekėjom jau ir dar šnekėsim iki sezono gal kiekvieną savaitę. Podcastą, bet kokio vat, norėtume, tarkim, jeigu prie sezoną duotų gairės, kad vat, tu nusprendi, kas bus penketė. Mm. Kad vat, kokios komandos norėtume matyti. Kad... Aišku, tada labai neįdomu būtų žiūrėti. Taip, bet žinai, Miklovas, kaip ką aš jis sakė, tai galima padaryti viską. Ar mes tiesiog nusprendžiam, kurios penkios būtų penkete ir kurios tipo kapotųsi be pozicijų. Gal jo, penkios, va tada, kad nesudėliuosiu, kurį nuo pirmos. Ne, tai matruom, mes tada iki nusatinėjom prieš sezoną, ta prasme. Ne, bet mes, nu čia mes tokiau žiūrėjom, žinai, realistiškiau, tipo, žinai. Kaip ekspertai. Nu, jo, čia turime tiesiog, jeigu, vat, sakytum, Arūnai, kokias komandas, jeigu tu norėtum, vat, padarytum, kad jos, vat, matytum penkete, kad būtų. Tiesiog, kad tu norėtum. Ne, nevertinant žaidimo, kažkokių ten santykių brolio, dar kažką. Panašiai. Vat kokias. Nu, tai tarkim, galim prieš, nu, Lukai, tu. Nu, tai Arūnus, jau pradėt. Ne, tai dabar iš šešių reikia vieną atmesti, realiai. Nu, aš teisingai supratau. Gerai. Nu, aš kitai, čia aš pažiūrėjau. Aš kiekvienas su savo nuomonė. Ko norėčiau, va taip. Tai ko tu norėtum sakyti? Tai aš vat, pabūsiu nestandartiškas. Tai, nu, faktas, aš norėčiau pamatyti Šiaulius penketukę. Labai norėčiau pamatyti Gargždų bangą penketukę. Tai čia mes įsivaizduojam, kokia būtų optibėta lyga, jeigu žaistų tiesiog 5 komandos, kaip prieš 3 metus. Ne, nu maždaug. Nu, zem, laidė. Tiesiog, ko aš norėčiau, va, tarkim, jeigu prie sezono pradžią sakytų va, tavo svajonę. Na, va, norėčiau pamatyti bangą penketukę. Nu, gal labiau ketvirtukę, kad žaistų Europinė. Svajonė. Nu, vienai. Aš žaviu, Šiaulius norėčiau ir Šiaulius, manau, kažką ir pamatysim. Faktas, Vilniaus Žalgirį. Kas dar tada? Gerai gyveni tą, jeigu tavo tokią svajonę. Ir Sūduvą. Aš palaikau. Tai va, ne. Sūduva, Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris, Banga ir Šiauliai, vat norėčiau pamatyti tokį penketuką. Nestandartinį biškį. Taip. O aš tai galvočiau taip. 5 komandas reikia išrinkti. Reikia galvoti apie tai, kur reiks važiuoti komentuoti. Reikia žiūrėti, kur geriausiai vaišina. Tai čia ir galim pradėti. Šiauliai, Panevėžys. Šiaip, gal manai, čia paskutinį kartą kažką kai komentavau, tai buvo ten visokių svagūnų žiedų, prikepta buvo visai nieko. Ai, nu Kauno Žalgiris irgi pavaišina iš tikrųjų šitam Adamkus ir Girieno centrį. Dabar čia ne komentavai Neries krantiniai. A ne, irgi? O, taip. Pralaužėt buteliuką. Nu, o kai Vilniaus Žalgiris vaišina... Vilniaus Žalgiris nevaišina. Nevaišina, tai kokios kavos nebent. Va čia ir trūksta šito Žalgirio iš tikrųjų.
Tai palauk, kiek aš čia išdėliau? Tai jaunas, tu per prastas, kad tave Žalgiris vaišintų. Ne, tai nieko nevaišina. Niekieno tai jūs nevaišina. Visi per prasti. Nu ja. Tai liūdna tada. Ja. Panevežys vaišina gerai irgi. Mokytojų kambarį ten. Telšiuose irgi. Telšiuose, jo, irgi gerai. Tai va, Telšiai, Šiauliai, Panevežys ir Kaunai abu. Mano toks penkis. Nors negaliu nieko sakyt, buvau ir Jonavoj pavaišintas. Palena nakritė? Ką? Nežinai, tą pasakymą. Kokį? Kad viskas palena nakritė, kad stalai paruošti, žinai, nukloti. Ne, bet gerybėm. Jonava turi savo priežasčių, dėl ko ten smagu nuvažiuoti, aišku. Jo, aš irgi, bet šiaip pirmoji vietoje būčiau dėjęs irgi Šiaulius. Mhm. Svetingiausia, ne? Ja. O pats Mindaugas Šepas ten ateina atpjausto ir serviruoja parutinio. Ne, bet ten tokių gerų tų užkandukų visokių. Tos purgytės tokios geros sūrė. Padažų pridėta ten. Labai gerai. Panevežį irgi gerai būna. Taip pat reiktų, visas... ne tik vipę, kad tai būtų žmonių daugiau stadioną atėtų, vaišinimai būtų. Nu, Lukai, Arūnai. Arūnai, o kur tau geriausi vipai? Kur tave geriausiai priima Lietuvoje atvykus į kokį stadioną? Arūnai, kaip tokiam žmogui. Ar tu dabar dar čia, alio? Ne, o iš, ai, Kauno Žalį, ne, aš dabar tu kitą klausimą uždavėte, bet aš jau pasirašiu kitam, bet... Nu, tai gerai, kiam tu pasirašiu? Negi Kaune, tu jūs ten kažką... Nu, tu buvai pas... Tu šiemet pas mumis buvai į VDU tik tai, ar ne? Jo, jo, tai ten jo. Ten ne, vis tiek mokslo įstaiga. Pavypus aš nemaištų per papastų žmonių. Ai, nu jo, tu nematai nei kaip Stankevičius su vipas. Ne, nu einu, bet ten nėra mano tikslas vipas. Į futbolą šiandien nėra mano tikslas vipas. Tai kaip, kad net ir kviečiu kartais neįdomu. Ne, tai niekam nėra tikslas. Kaip pasakyt, papildomas naudos. Nežinau, ar taip jau drąsiai reiksi niekam. Ir ten gerai, jo. O dėl komandų penketo, aš dabar visaip galvau, kaip atsakyti tą klausimą, bet aš pasiliksiu, kur anksčiau sakiau, nenoriu tų komandų laidoti, kurių į penketuką. Šiaip, tai iš tų šešių ką išmeti vieną? Tai aš dar Šiaulių, nu, iš septynių čia reikia atsisakyti. Nu tai, Arūnai, mes esam tai to žaidžiau, to, iš to ten gimęs vieni atsirado, pradėjo tvarkingai dirbti. Nu, jeigu taip žiūrėt, nu, tai Žalgirio čempionai, nu, tai faktas. Hegelmanai puikiai pradėjo dirbti ir tokios komandos yra reikalingos, kur gerbia futbolininkus, daro marketingą ir pakankamai miestė su Kauno Žalgiriu pakankamai sėkmingai konkuruoja, nes nu miestas viskai yra dvi komandos, tai nėra lengva. Rajonas. Ben, ten rajonas bet tai, konkuruoja. Aš sap... Nu, rajonas gerai kokiu. Ne, ten žinau, didžiulės... Su Garliava konkuruoja puikiai. Didžiulė dvikova tarp Kauno ir Kauno rajono. Aš suprantu jo, bet nu princ, taip, ne, aš suprantu jo, bet aš... Bet su... Nu, ne Kauniec. Riteriai, nu tai Riteriai žaidžiu, Suduva, tai ilgą laiką Lietuvos... Kažkaip tu čia per daug privardėjau. Panevėžį gimėjau, Kauno Žalgirį žaidžiau, Šiauliai puikiai dirba su lietuvis. Nu va. Tai du ką išmetim. Nieko neišmetim. Riteris by default iš karto. Aš už tave galiu išmest. Nu gerai. Arūnai, aš tau siūlau išmest Vilniaus Žalgirį, nes taip ir nesusitarėt. Tada nenuvažiavai, tai... Ir Suduva, nes nežaidė. Tai visas, kur žaidė, palikto. Dabar dar taip. Jeigu išmesim, jie gerai gyvens ir taip. Galvojant pagal šį sezoną, ne? Tai dabar šitoj stadijoj be Žalgirio būtų įdomesnė pabaiga, nes būtų kova dėl pirmos vietos, neaiški. Ne dėl antros, kaip dabar, kad yra. Aišku, apie Žalgirio nebūtų ir grupių. Ne, tai Žalgirio... Ne, bet čia hipotetiškai. Šiaip geras, gera mintis, dabar penkios komandos kovotų dėl titulo. Nu. Čia kosmosas. O dabar dėl antros vietos kovoja penkios. Nu arba taip, smagu. Pažiūrėjus, penkios kovoja dėl dviejų, dėl trijų vietų. Jo. bet kaip taurė sumaišytų viską? Nes jeigu laimi, tarkim, Panevėžys, Hegelmas arba Kauno Žalgiris, ir tada nežinai, grįžti komandų. Bet žinai, ką dar pasakysiu, taurę galėjo labiausiai sumaišyti Riteriai. Jeigu būtų, tada apsilohinę. Tada jau tikrai būtų viena komanda, kuri... Jo, tai kažkuri iš šitų būtų tikrai laimėjus taurę ir vis, ir, nu, ta prasme, keičiasi. Norėjai pasakyti, ir būtų šudinė, neapsišykė dabar. Žinai, kas... Apsilohinė. Žinai, kam sudiniausiai, Suduvai. nes tie dar taurę galėtų laimėti, o tie būtų visiškai, bam, Suduvai esi. Ketvirtoj vietoj maždaug ir tada žiūriu, kad taurė laimė Panevėžys šešta, ir Panevėžys sako, fuck that, penkta mums tinka ir Suduva ketvirtoj vietoj. Ja, bronis išeina, fuck that.
Ok, važiuojam toliau. Jo, bet čia Riteriai padarė paslaugą šiek tiek, nu, ta prasme, kitiem, kas aukščiau biški. Nu, nes vis tiek Vilniaus Žalgiris liko, nu, tai vis tiek, kaip be pažiūrėsi, jie favoritai. Ir va šiandien, žinai, va, tarkim, tokiam Kauno Žalgiriui pralošus prieš šitą, nu, tai jam taip reikia tikėtis Vilniaus Žalgirio pergalės taurės finalė. Taip, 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 faktas. Visi... Taip, stadione, nes čia žiauriausiai jiem. Gerai, toliau man tas Kruopas, jo klausimas, ar tikrai reikia komandoms tiek legionierių, jeigu pastoviai trys iš jų žaidžia už B komandą. Vilniaus Žalgiris duoda lietuviams žaisto, Panevėžys pastoviai išleidžia legionierius, kaip suprantu, B komandai. Ar buvo verta Panevėžiu susigražinti Vaskezą dėl pirmos lygos komandos? Gerai, einam iš eilės. Čia aš šiek tiek, nu jo, gerai, einam iš eilės. Nu, ar reikia komandai tiek legionierių? Klausimas, kiek? Kad tipo kad žaistų už B komandą kiti. Nu kad dalis žaidžia už komandą, nes negauna praktikos pagrindiniai, čia klausimo tokia esmė. Nu čia kažkienai, nu aš... kažkienas gal ne, bet tarkim Žalgiris Silvestras, vat, nu ką, ką. Aš pasakyčiau taip, reikia tiek legionierių, nu kiek jų yra, tiek kokiai, bet kad jie būtų kokybiški. Nu tai jeigu atsiveži, tu gali atsivežti 5 legionierius, bet jeigu jie bus va tokio lygio ir jiem reikės žaisti už B komandą, nu tai čia neskaičiuje esmė, man atrodo, čia yra tiesiog žaidėjų kokybė. Nes jeigu visi tie legionieriai bus, sakykime, gero lygio, tai, nu, tai jie ir žais už pagrindinę komandą. Vienas daugiau, vienas mažiau, kitas startė, kitas skils nuo suolo. Tai čia yra tiesiog žaidėjo nu, kokybės klausimas. Aš dar plačiau pasakysiu. Dabar pagalvojau, sugalvojau atsakymą, tikrai man atrodo neblogą. Na, kuo daugiau žaidžia legionierių B komandoj, negu buvo planuota pirmoji, tuo žemesnė vadybos kokybė šį sezoną tos taip. Komandos. Taip. Tai reiškia, tu prisimėjai per daug tokio tai svorio. Pavyzdys to paties Silvestro kontraktas, ne? Nu tai... Nu, jo, Kamilai, kitai nutrauk. Bet ar jis buvo pratestas, ar tai buvo tiesiog pasirašyta kiek 2 metų mane? Ne, metam pasirašė šiais metais, bet tiesiog kam tu jau pratesnė, jeigu tu pernamatai, kad nu, nedeliver. Nu, geriau rizikuok su kažkokiu kitu žaidėju. Aišku, aš tikiu, gal ten situacija buvo, nebuvo tiesiog literališko rinkti, žinai, ten tas pirminis susitarimas Oliveira neįvyko. Nu, bet iš kitos pusės, iš kitos tragedija, pusės žiūrint... Tragedija, žaidėjo tokio amžiaus žaidžiantį pirmojo lygo, nu, bet gerai, net neregistruoja. Bet gerai, bet nu, tai juk tie žaidėjai yra rezervai. Visiškai tie tokie legionieriai, ne kaip Silvestras. Nu, tarkim, iškrenta dabar ne. Nebuvo jis rezervas prie sezono imamas, tikrai. Dėl to, bet kad tai nereikia turėti legionieriaus va tokio rezervo o visiškai. O tai ką tada turėt? Nu, tai turėk tą lietuvį. Nu, tai dar vienas dalykas. Dabar pasižiūrėk. Tu ne, turi... nu, jo galbūt gali kažką pasakyti. Nu, tai Meinardą Mikulėną turi, kur geriau. Va, norėjau tą patį pateikti pavyzdį. Nu, ir mesti Meinardą ten, jeigu reikėtų žaisti lemiamas rungtynės, kokias ten taurėjai ir lygoj. Tose lemiamose ja. Rungtynės. Ir kitas dalykas, ką Arūnas dar sakė apie vadybos, ta, tai, kas tai tada? Žaidžiantis toks kaip Silvestras už pirmos lygos komandą užima jauno Lietuvą vietą pirmos lygos komandai. Ten turėtų bėgioti kažkoks 17 metis, o ne Silvestras. Aišku, yra kitas reikalas, kai už tą B komandą žaidžia legionierius, kuris, pavyzdžiui, praleidžia rungtynes ten dėl kortelių A lygoj. Atsigauna arba... po traumos ir jam reikia žaidybinės praktikos. Nu, čia yra visai čia, kitas dalykas. Geras klausimas, pastoviai, tai pastoviai, tai reiškia nurašytas. Bet aš tik tai nesupratau, kodėl čia Vaskezas buvo pateiktas kaip pavyzdys, nes šiaip jisai grįžęs iš Jonavos į Panevėžį, tai A lygoj žaidžia. Ir visai nemažai žaidžia toj. Gal žaidė ir pirmoje lygoje. Ne, gal kažkiek tada žinai, jo, gal tas tai klausimas, jis turi menyti, kaip jis ten žaidžia toj. Tik atvažiavo. Aš tiesiog tinku su Luka, kad jeigu tai yra geras kokybės legionierius geros, tai jų gali būti ir 8, kiek ten galima leisti. Bet, nu, gerai, nėra taip tada, kad, pavyzdžiui, nu, tai gerai, kodėl nenutraukėt tada tų kontraktų? Tai gal tiesiog yra brangiau nutraukti kontraktą, negu pasiliktą žaidėją ir tegul žaidžia ten pirmoji lygoj. Nėra šitaip. Silvestro situacijos tikrai nežinau, bet ne dėl galiu išsivaizduoti, nes čia yra turbūt va, tas va, atvejis, kur va, daugiau diskusijos vertas apie Silvestro, nes kitaip, nu, ten būtų mažesnė jo, bet... Dialo buvo Panevėžy ten, ne, kur... Tai yra dar. Yra dar. Jis ir dar yra, nu, aš nežinau, kas ten veikia, bet... bet su Silvestro čia yra turbūt didesnė diskusija, dėl ko jisai yra ir dėl ko žaidžia už antrą. Aš manau, kad į pasielgą yra pakankamai didelė, kad jis neišvažiuoja tiesiog, atsisako galbūt nutraukinėti ir lauks iki sezono. Gal... Tai aš įsivaizduoju ir dialo tą patį situaciją gali taip, būti. Taip, taip. Tai dialo tiesiog sąlyginai mažesnė atlyginimas ir jis važiuotų dar ant mažesnės. Ja. Silvestro yra tokia alga, važiuotų ant tokios, dialo yra tokia, jis važiuotų ant tokios. Tai čia tiesiog klubų, kaip sakyt, prakolai. Jo, tiesiog, už klaidas mokiu, kainuoja pinigai. Bet čia irgi, nu, tai toks, taip ir gaunasi, nu, tu atsiveži, tarkim, 7-8 legionierius, nu, iš jų pataikai 6, man
manau, kad tai yra geras procentas. Tai čia ir 5 priklauso. Žiūrint, kiek tas pats pataikė, bet čia ne, taip, bet jeigu pusę ant pusę arba tada, tiesiog ten yra kai kuriais atvejais, kur ten apskritai jų taip, daug taip. Labai yra... Nu, tokių nesuprasi, tai žaidžiančių, tai nežaidžiančių ir nu, tai tada jau tada tiesiog pinigai tau kainuoja. Bet metus. Gerai, dabar jeigu iškristo, ne, Žalgirio Sipoliai, tai nestatytumėt Silvestro į startą? Visi politikai, kas net pat. Nu, ta prasme... Antišius net ir... Visi. Nu, tai duotum. Čia ne, faktiškai. Čia saliginai. Nu, tai gerai, ar tada geriau... Ne, tai aš klausiu, ar geriau Maynardą tada statytumis startą, ar Silvestrą konferencijų lygoje va su Pjuniku? Maynardą, nes Silvestras neregistruotis. Ne, nu, nu, tada, nu, hipotetiškai, dėliojam gerai. Jo, ne, nu, bet tai čia tas hipotetinis, nu, ta prasme, nu, nevertas diskusijos, jo, nes, tu tikrai imdamas tą Silvestrą, nu, tu negalvoji, kad tau reikės va kažkokio kraštutinio, jeigu negalės mano trys... Ne, trys, penki turbūt. Ar penki žaidėjai negalės žaisti, nu, tai tada okay, va gal okay. Aš paimu legionierių, kuris gal va tada sužaidė. Ne, čia galim tą klausimą taip užduoti, bet ne, jau bus iš principo. Jeigu hipotetinį šiandieną įstatytų, tai tikrai turbūt Silvestrą leistų startą vien dėl to, kad jis patyrė. Labiau. Nu tai va, aš apie tą kalbu, tiesiog gal tiesiog tokį... Per šimtą metų tokios situacijos nebus. Nu. Taip, nu tiesiog, greičiau atostogus. Ne, tai va, patį ir... Kazlauską pastatytum. Aš irgi, žinai, va, taip ir pats mastau, žinai, kiek čia yra rezervas, kiek čia labiau tiesiog yra prakolai. Tai prakolas, visiškai čia ne rezervus imtas, jis, sakau, bet Oliveiros neturėjo būti. Ne tik apie šitą pavyzdį, bet apie visus tuos tokius legionierius. Nu, tai Benelinas Filipovas už pirmos lygos komandą laikse pilnų tempų. Nu, žinai. Gerai, toliau vėl to paties Manto Kruopo klausimas. Ar Šiauliai pasipildė Mantų kuklių ir dar pora kokybiškų legionierių, pajėgus kitame atkovoti dėl top 4, ar visgi dar tai antro penketuko komanda? Pajėgus, jeigu išsaugoja pagrindinius žaidėjus, dabar dar pasipildo. Manau, kad pajėgus kovoti dėl ketvirto. Aš iš dviejų pusių pasižiūrėčiau. Visi paaugo, jaunimas paaugo, tie patys pagrindiniai žaidėjai, kas dabar žaidžia, manau, kad irgi paaugo. Plus tas lietuviškas visas brandybės. Jo, bet aš manau, kad yra momentas, kad vienas dalykas. Jeigu šitas variantas, vat, ką jis sako, yra prie dabartinės konkurencijos, manau, sunkiai. Jeigu kažkuri komanda iš esančių aukščiau šiek tiek susilpnėtų, tada gal. Bet dabartinė konkurencija, kai nuo antros iki šeštos jau yra kraujo balos, tai, kažkas, tai dar viena, jeigu atsirastų. Bet tai kažkas ir susilpnės, žinok. O tada, žinai, ką daryti, kad jūs komandos susilpnėtų? Nupirkčių žaidėjus. Tai. Bet gali susilpnėti tai ir dėl to, juk, ar negali susilpnėti dėl to, jeigu nepatenka ten, pavyzdžiui, Panevėžys ar Kauno Žalgiris ar Sūduva nepatenka tarp keturių. Nesumažėja, aš manau, šiuo, pinigai, sumažėja, bet panašiai išlaikys jie biudžetus, o kad susilpnėtų, nu, pripažinkime, kad kaip žiemą būna transfer langas, ten pakankamai keičiasi ir vienas komandos daugiau atspėjo, kitos mažiau, tai netgi dabar, ir dabar galim sakyti, kad kitais metais kažkurios komandos iš dalies, nu, nebus taip, kad čia visi dabar dar atsiveš kokių bešinių, nu, yeah. su tais biudžetais vėl kažkas atspės su vadyba, kažkas ne, dėl to man va, šiais metais A lyga, anksčiau būdavo, žaisdavo biudžetai. Nu, turi vieni pirmia biudžetas tas, antras tas, tu žinai, jeigu ten žaidėjas nepatenka ten, eina ten. Dabar žaidėjas, futbolininkas turi pasirinkimą kažkur keturiose komandose, va, tuose, va, sakym, kur kovoja dėl Europos. Ir tu dėl pinigų tariesi, tu futbolininkui tiki ar netiki, jis tau padės ar ne pagal ten trenerio braižą. Ir va čia va prasideda ne tik tai, kad biudžetą turi, va, aš turiu tokį biudžetą ir čia aš mano trečias biudžetas ir aš greičiausiai trečias ir būsiu, kas anksčiau ir būdavo lygui. O dabar, kaip yra panašus biudžetai, labai daug sprendžia komandos vadybą. Ant tiek, kiek tu gali atspėti su futbolininkais, kiek tu jauti, kuo tu pasitiki. Tai va, jeigu anksčiau žaidavo tik biudžetai, dabar ir futbolininkai, dabar dar pasijungia ir komandų sporto direktoriai, ar tenais direktoriai, kaip techniniai direktoriai, kaip ten dabar visur visokių tų pavyzdžių yra. Todėl va, dėl to lyga labai tapo įdomi, nes tu matai, žiemą tiesiog... Žinau, kaip futbolininkai renkas, kur eina ir matai, kokią kryptį laiko klubas. Plius dar turbūt ir tų galimybių atsiranda daugiau ir atkapstytų žaidėjų ir labiau juos išsiaiškintų. Mes, žiūrėk, nebematom tokių atvejų, kad ten atvažiuoja kokie nors feikiniai, žinai, afrikiečiai. Teisingai, nes dar, pavyzdžiui, Albanijos buvęs rinkinės futbolininkas, tai pakankamai, aš tikiu, kad aukšto. Kaip jis atskleisi ir kokiam formui dabar, tik čia kitas klausimas. Aš turiu minį, kad tu informacijos dabar gali surinkti. Europoje krytė pinigai leidžia tai, kad pakankamai futbolininkai dabar gali ir jau sudominti ir
futbolininkus gali sudominti ir Lietuva. Nes netgi tie žemesnės lentelės klubai nu neatsiveža kažkokių visiškai randominių legionierių. Iš Instagramo jo. Aš dar šitą klausimą atsakant ir tą, kad tu sakei va, su tuo pataikymu, nepataikymu, šiaip nu Šiauliai tokį turi advantage, kadangi jų didžioji dalis yra lietuvių, kurie yra labai aiškus, jie iš esmės žaidė tą paieška su polėjų, nu, iš pirmo, kad nepataikė, iš antro pataikė. Tai jeigu vat kalba, kad, nu, max ten dviem, trim legionieriais pasipildo, bet išlaiko pagrindą plus ten kokį kuglį, tai, nu, jų šansai pataikymų visiems yra geresni, kai tu, tau reikia tik 2-3 ras, to ne kaip Kauno Vilniaus Žalgiris, pavyzdžiui, kur ir realiai tavo startas 11 žaidėjų užsieniečių. Ir va, ką tu sakai, tu žinai, kuriuose tau vietose reikia ieškot tų legionierių, kur tau reikia... Jeigu įsigilinti tą klausimą ten kuklių ir dar kokybiškų, tai reiškia gerai, tai reiškia, nu, 3 futbolininkai, kaip sakykime, geri, tai yra 30% plus minus ten 27-30% yra visos komandos sudėties. Tai reiškia, jeigu klausimo esmė, kad jie stipresni, nu, klausimas ar bus ar ne, bet jeigu klausimas esmė, jie stipresni, tai faktas turi. Nu, tai klausimas ir nėra, ar bus top 4, bet kad kovoti tai galėtų. Taip. Atsakymas taip, nu. Bendrais nutarėm taip. Tai jeigu tu nori kovoti, nu, tai tu turi būti top 6 maždaug, nu, top 5, ne? Nu, tai dabar jau šimet nedaug trūksta. Tai dabar trūksta 7-8 kažkur kovotų. Tai va. Ja. Gerai, toliau. Vėl atrodo man to kruopo klausimas. 4 pažiūrė. Okay. Kokio klubo norėtumėt kitame Tibeto lygoje? Ar Uostamiesčio klubo, tai yra Neptūno, ar aršaus ir motyvuoto jaunimo iš Kauno, tai Bivonas, ar visgi Kėdainiai būtų pajėgesni? Aš norėčiau, kad lyga laimėtų Dainava, antri liktų Nevėžis, bet Nevėžis praloštų Džiugui peržaidime. Ir tik Dainavą norėčiau matyti kitas metas. Aršus ir motyvuotas jaunimas iš Kauno labai gerai skamba. Ačiū. Kaip, aršus kaip, ir motyvuotas jaunimas su Ladžo Traore. Aršus ir tai motyvuotas šakia... jaunimas geng toks. Nežinau, aš asmeniškai jo turbūt pritarčiau dėl Dainavos. Nu, vis bet tiek. Čia nėra Dainavos kaip pasirinkimo. Nu, nėra, bet... Aš įvedžiu. Jo. Šiaip, jo, jeigu taip pridedant, tai aš irgi Dainavos, o iš šitų trijų tai norėčiau Neptūną. Man, nu, aš negaliu, man A lygoj Klaipėdos komanda turi būti. Tai... Ar ten bus Neptūnas, ar ten bus Atlantas atgimęs, ar ten... Ar Granitas? Nu, Granitas gal tebūnė. Inkaras. Ne. Inkaras Kaune. Tai nežinau. Man jeigu reiktų sakyti, aš pirmų pikų irgi imčiau Dainavą, bet iš šitų, nežinau, nu tikrai ne Bivonas. Kėdainiai. Nežinau, jeigu ten požiūris pasikeitė. Kėdainiai stadioną atsinaujino pagaliau oficialiai pabaigė. Jau nebe iš arenos eina. Jau turėtų jo būti. Kalbėjom kažkada, kad klausimas, ar Kėdainiuose ten požiūris pasikeitė į klubą ir į visą menedžinimą. O Neptūnui manau, kad nežinau. O aš atsikysiu be manęs, tegu išsiaiškinau ten. Žmonės laukia, Arūnas, kada sakys Arūnas. Realiai visi įsijungia dėl Arūno nuomonės, žinai. Mes pašnekiam Arūną, sako, ne. Tai, prarasim fanus per Arūną. Ne, aš ką norėjau pasakyti, kad nesinorėtų, kad Neptūnas forsuotų tiesiog. Geriau tegul išlaukia to momento, tegul užsiaugina gal savo kažkokį vieną kitą žaidėją. Va, pabaigiau mintį. Davai, kitą klausimą, važiuojam. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kitas klausimas. Po reklamos grįžtam. Vincas Gurevičius mūsų klausia, klausimas skamba taip. Toks pasvarstymui. Komentatoriai mėgsta rungtynių metu vietoje žodžio kamuolys sinonimui naudoti žaidimo įrankis, betgi žaidžiama kojomis, o ne rankomis. Ar neturėtų būti sakoma žaidimo įkojis? O, šitas dėl. Čia jums komentatoriai. Aš asmeniškai niekada nesakau žaidimo man įrankis tai ir visą laiką sakau, kad kamuolys. Man tai irgi visiška nesąmonė yra sakyti žaidimo įrankis, nu, what the fuck, tipo, nu, čia toks labai pritemptas. Žaidimo įrankis ir vartų yra. Man ir toks taip, techninis, kažkoks atrodo, gaminys turėtų būti, o ne, bet ta prasme, žaidimo įrankiai, gražina į žaidimo įrankiai, dar blogiau skamba ir ten dar kažką, nežinau. O naudojat kartais, kodėl nesakot, pavyzdžiui, svietinys, puslė, ten tokių, bolė. Sako dėl kartais, to, kad jie naudojasi, gali dar mane tiek. Kažkas, bolė. Ne, nu kažkas kartais ten ant bairio pasako, žinai, gal svietinys, o mes filmuojam rakališius? Ai, gerai. Vis turės uždavę. Ai, grįžo tik dabar.
Jo, tai nežinau, kamuolys. Nu, man, kamuolys. Man atrodo, kamuolys. Tiesiog reikia išvengti to kartojimo tris kartus sakinyje. Ne, tai taip, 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 taip bet šiaip. Jeigu, bet jeigu tau, kad išvengtum, reikia, sakyti, žaidimo įrankis, nu tai kažkas ir blogai. Ir spiria apvalainį. Nu, čia... Pasiliekam prie kamulio. Bet šitas pamąstymas, kad, kad turėtų būti įkojais, nu tai čia kaip ir, kaip ir, kaip ir rankšluostis yra naudojamas, ne tik rankom šluostit, pavyzdžiui, tai čia tokių yra lietuvių kalboje. Ko išlastis? Ko išlastis? Čia yra tokia. Na jo, čia geras išsivartimas Benedikto buvo iš įdomių. Tai va. Okay. Bet čia klausimas labiau ant bairio, aš įsivaizduojate. Taip, taip. Taip. Šiaip Vincas, per daug rimtai atsakė. Vincą, atsimenu, sutiko iš Šekšapieno menetais ir siūlė padaryti. Siūlė galvą tu? čia kitis čia žmonės. Kitis. Šitą dažniau išgirstu. Siūlė visiems su ūsiais nusifilmuoti. Tai vis dar neišpildžiau to prašymo. Galėtų. Sakiau per to gimtanį, bet šiaip gavos, kad nebuvo ne visi buvom, per to gimtanį. Manęs nebuvo, jūs nedrįšot. Ar Arūno neįtikinom. Jūs mane pasveikino, čia visi su gimtanį. Kas? Lukas, tai tikrai paskambino. Pažiūrėk Facebook'o lentoje. Ai, aš tau rašiau tikrai. Pažiūrėk Facebook'o lentoje. Manas, man atrodo, irgi kažką rašė. Jo, jo gal čia rašėm tikrai. Gerai, toliau. Nežinau, kas aš toks klausia. Kokių žiūrovų skaičius manote rinks Kauno Žalgiris kitą sezoną lygoje Dariaus ir Girėno stadione? O čia geras klausimas yra šiaip pasvarstymui. Triženklius tai tikrai, bet... nu, va čia... Triženklius tikrai rinks. 100 ženklis, tai keli šimtai. Keli šimtai, tai dabar. Tai 3 ženklis. Ne, tai čia, kad jau dabar. Ne, šiaip čia žiūrėkite, jeigu taip paėmus. Tai sakau, tikrai rinks. Čia bus labai geras atsakymas. Jeigu gerų orų, net nu, gerai, net ne oro, nes jau stogas, stadionas, viskas yra. Nu, kas tada bus? Lygio klausimas, kažkas, nu, bet aš taip spėčiau, kad kadangi mes kalbam apie Kauno Žalgirį ir tą patį Kauno rajoną Hegelman, ne šoks, mano nuomonė, drastiškai skaičiai, nes turbūt žmonės, jeigu norėsi stadioną, tai jie nuės arba per koncertą labiau, arba per kažkokį rinktinės grajų, arba kai Vilniaus Žalgiris vėl grupėse žais Kaune. Prognozė tavo skaičiais? Manau, kad nu, Žalgirio vidurkis, jeigu įmant Kauno Žalgirio, aš nežinau, koks jis dabar... Procentalį kalbam. Spėčiau, kad dabar apie 200-300 vidurkis, kad jisai šoktelis iki tūkstančio šoktelis. Nes tai turėtų būti toks... Iki tūkstančio, sakai? Jo, medum patepta labiau turėtų būti. Ir kitas dalykas, Kauno Žalgiris, kaip be pažiūrės, jie turi fanų bazę. Ir lankytis ar Nemuno krantinės stadioniuke, ar lankytis Dariaus ir Girėno nuliovam stadione, kurį Lietuvoje vienintelį tokį turi, tai yra skirtumas emocinis žmonėm. Ir visiems tu gauni tą eksperienciją kaip fano geresnį. Tu sėdi pas stogo, tu turi užkandžių pasirinkimą maisto, gali vaiką atsivesti, čia tau vėsnė, pučiai. Plius vėl labai daug kas priklausys ir nuo rezultatų. Aš visą laiką sakau, kad nu, čia... Kaip be pažiūrėsi ar krepšinėje, ar bet kur kitur, kad ir kaip tu organizacijoje dirbsi, nu vis tiek yra pergalės. Nu taip, taip, bet žinai, bet im Kauno Žalgirį visien, jūs turit garbės klubą, jūs turit taip, boysus, jeigu vėl pradėtų boys eit, garbės klubas rinktusi, tu jau čia gali turėti tą vidurkį, kuris dabar yra. Bet tai nekalbu apie paprastus žmonės. Ką tu sakai, man atrodo, tas labai svarbu, kas ten bus tame stadione, va, tai iš užkandžių, iš gėrimų ir panašiai, nes, nu... Tai experience. Bus restoranai, bus vaikams, tikrai žaidimai, dar tribūnoje galėsi valgyti ne keptą duoną su skrabuse, ar ta prasme. Nu, aš manau. Tai čia aš atsakysiu, restoranom. Paprastai bus kaip, kažkas panašaus kaip Žalgirio arenoje, ten irgi yra vienas kitas restoranas, bet visumo yra, kaip sakau, Sanitekso produkcija. Visa kita padiktuoja, žinai, paklausa. Bet aš man vien, pavyzdžiui, akademijos vaikam Žalgirio, kitų futbolo, nu bus afigena nueiti tą stadioną vaikam. Ką aš turiu menį, nu tai... Ką žinau, buvo faina, va, ten buvom Rygojane ar kažkur ten, nu, pažiūri Bundeslygos, jungi transliaciją ir kaip visi ten čiumoja, skaniai tuos dešrainius visokius. Tai jeigu tokie dalykai bus, tai aš manau, kad tikrai atei žmonių, jeigu tu gali vietoj to, kad nueitum į barą išgerti alaus ir pabendrauti, pavyzdžiui, su bičiuliais, tai tu geriau nueini, tuo pačiu pavalgi stadione, pažiūri futbolą. Bet jeigu tu turėjai... Merginos, Petkus sakė, vesis merginai pasimatymai Dariaus ir Krieno stadione. Jo, sakiau okay, taip, tai čia jau... rimta priežasis jeigu ten bus kažko daugiau negu keptos duonos iš bokalo pavalgyti. Aš tai dar biškį papildysiu, mano galva neturėtų stadionas tapti vieta, kur žmonės ateina skaniai pavalgyti kažkokių super patiekalų. Aš manau, kad rungtynių metu tu gali gurkšnuoti ir tu turi žiūrėti futbolą ir reginį. Nu, čia vėl yra tiesiog papildoma pre-game arba prilga pertrauka. Papildoma nauda. Sėdėti su dešrainiais ar dar kepsniais apsisėdus stadione, nemanau, kad turėtų būti siekimybė. Nu, tai gerai, bet tai jeigu... Jokiam stadione, jokio arenai. Tai
žaidėjų, ten, tarkim, Bundeslygoje, tai aš nemanau, kad jie per grajų valgono, bet tai tu matai, ten 10-15 minučių prieš rungtynės tu ateini su valgai dešrainį. Bet stadione, kaip tu prieš tai sakai, sėdi valgai ir žiūri rungtynės. Nu taip, bet tu tribūnai gali atsisėdęs, žiūri apšilimą, tarkim, ar ten pirmo kėlinio pradžią, nu ta prasme, kad tau nereikia, ką aš turiu omeny, kad tau nereikia kaip arenui įeiti kitą erdvę, kaip į kavinę, tiesiog nuėjus į restoraną, žinai, kur tu nedalyvauji tuo metu sporte, tu tiesiog esi arenos patalpose restorane. Čia skirtingi dalykai, aš manau, experience'o prasme. Tai aš manau, kad turėtų būti, nu, taip pat kaip kašio, tu pavalgai prieš rungtynės, o nesėdėdamas tribūnui. Nes ten, pavyzdžiui, Žalgirio arenoje tu gali net sušių gauti ten, pavyzdžiui, Audi tam klube, ten ko tik nori. Tai kodėl tu negali valgyti? Tai atsimenu, sėdimą ir draugelis sriubą valgo per grajų, sakau, nu, ble, to prasme, ką tu darai, sriubą valgo. Ne, bet čia tiesiog tavo, tiesiog tavo kitoks požiūris į žiūrėjimą sporto. Bet jeigu mes norim žiūrovų daugiau stadionuose, tai manau, kad tas turi būti. Nu, aš manau, kad jeigu tu valgai, tai tu valgai, jeigu tu žiūri, tu žiūri. Nu, tai, ta prasme, taigi ne, tai yra skirtumas. Man, tai mama, man mama sakydavo, ir, kai vaikas buvo. Nu, tai kam tada eiti tą stadioną? Nevalgyk skaitydamas ten, nevalgyk žiūrėdamas teliko. Pažiūrėjau, mes čia ginčiamės. Jis sako, tai kam eiti, stadioną, jeigu negali pavalgyti stadionę? Tai sėdėk namie valgyti. Negali pavalgyti, negali atsigert, pažiūrėjau. Ne tai, kad negali, aš nemanau, kad tai turėtų tap vos ne kepsnių ar picų valgymas per grajų. Ne, dabar brūkšnoji gėrimus iš kandžiavį. Tu labai priėmi taip, kaip sakyt... Finišu, aš apibendrinsiu jūsų. Aš apibendrinsiu jūsų tą. Dalis bus ateinančių pavalginti, nes tai pritrauk žiūrovų, bet didžioji dalis galbūt ir bus, kaip tu sakai, viskas tvarkoji, bet tiesiog tas pavalginimas, kaip Benediktui, pritrauks į stadioną su draugė, nes jis neįtų turbūt į valginį nebūtų. Taip. Nu, sakau, tai, čia yra papildoma nauda. Čia papildoma nauda, bet aš pritariu, bet tai, kad tai nebus pagrindas. Tai būtų. Nebus pagrindas, kodėl, ne, čia nekavinė bus. Tai, jeigu neturėtų tai būti, neteis ir tie žmonės tada. Ne, tai žiūrėk, tai, jeigu, tai tada, jeigu tavo logika tokia, kad turėtų būti sėdima, valgoma ir geriama apsikrovus užkandžiais, tai tada reiktų nerenginėti barų už, o tegul vaikšto kaip Amerikoje su tais krepšiais ir gerai, taip tiesiog prieina tau dešrai nideda, tu valgai. Čia man yra visiškas nonsensas. Tai čia... Tai, kuo Amerikos sportai man yra nepatrauktus, nes ten yra tiesiog tiek sukomercializuota, kad nu, tu atsiedi ir tu gauni full experience, bet experience'as turi būti sporte. Bet, vaikas eisi stadioną vėliau ne dėl to, kad dešrainiai galės stadioną. Vėl apibendrinis jūsų tą. Pasiūrinį kartį apibendrinu. Bet tai tada yra teisi stadioną tik tie, kuriems įdomu tas futbolas. Apibendrinsiu vėl jūsų tą. Tu esi iš fano pusės, nes tu esi fanas. Tu esi iš naudotojo pusės, nu, kad nori ateiti pavalgyti ir dar išsitraukti kaip lėktuvę. Ne, aš gal labiau... Tai jūs esat skirtingų pažiūrų, čia nieko blogo, bet abudu rasit stadionę tą ir kviečiam stadioną. Taip, aš gal labiau žiūriu iš verslo pusės irgi. Tai... O jisai fanas ir žiūri savo pusės. Aš žiūriu iš to, kad... Ne, nu, tada... O aš esu iš futbolininko, man jokio skirtumo. Aš kaip iš futbolininko, man jokio skirtumo, ten valgo ar ne. Ta prasme, man svarbu žiūrovas, yra skaičius, jo, bet bus dalis valgančių, žiūrovojančių. Jo, va čia aš irgi norėjau šitą paliest. Ar tau tas žiūrovas, kuris tiesiog sėdės ir tylės, ar tau va geriau, ar ne, nu, kurie kels triukšmą, reaguos ten į kiekvieną teisėjo švilpuką ir panašiai. No. Ar geriau, kad jis besispjaudydamas dešrainio kabaliukais. Nu, palauk, tada žiūrėk. Bet man geriau stadionė žiūrovas su maistu, negu nebūtų to žiūrovo... Ne, nu, čia iš tos pusės tai. Žiūrėk, nu, tai sakau, nu, tai jeigu geriau vietoj tokių fanų, kurie ateina ne pavalgyti ir pagerti laus, jeigu geriau tuščios tribūnos, nu, tai tada, vat, yra LFF stadionas, žaidžiam su Farerais, yra tuščios tribūnos. Ar faina? Tu sakai, nori žiūrovų. Nu, jie neteis kitaip. Nu, tai matom, kad dėl futbolo nesusirenka tie žiūrovai. Reikia kažko ne, šalia. Neimk LFF rinktinės, gal ir LFF čia yra biškį atskira tema, kodėl šiaip ten neina žmonės. Bet ką aš noriu pasakyti, nu, ne tai, kad nesvarbu, nu, tai turėtų būti užbaninta siena, kad negalės, nes panašiai. Aš manau, kad tiesiog, jeigu yra baras, prie jo yra steliukai, tai jie yra pastatyti tam, kad tu tas procedūros atliktum ten, o kai tu žiūri sporto renginį, tu turėtum, nu, manau, nesineštenais ir nerizikuot kažką aptaškiai, dar kažką tu turi ateiti reginį, nu, jau tiesiog gurkšnuot ir stebėti, jeigu net neaktyviai palaikai. Nu, aš suprantu, tiesiog man absurdiška, kai tampa, kad tu apsidėlioji daiktais, maistais, popkornais ir tipo, čia atvariu sporto pasižiūrėt. Nu, bet ir tom ir taip, iš tikrųjų, yra toksai...
Tai namie galima ne, bet aš tiesiog, aš sakau, kad kitaip žmonės neteis. Nu ne, nepadaugės tų žmonių. Ne. Nu, tai ko jie eis tada? Tu, ta prasme... Jeigu jie dabar neina žiūrėti futbolo, tai kas pasikeis, kad jie ateis į stadioną didesnį? Žiūrėk, tai privalumas bus, kad jie stadione gali gauti didesnį pasirinkimą, bet ar tai, kad jie galės valgyti tai tribūnoje sėdėdami ar prie baro, čia nėra didžiulis skirtumas. Ja. Esmė, kad būtų, kad tu gauni ne tik keptą duoną, bet ir nu, tai, nu, visą tą eksperienciją, kad tu gal siurbos net gali suvalgyti. Bet nereikia suvalgyti rungtynių metu. Apibendrinsiu, gerai? Trečią kartą. Dabar jau tikrai paskutinį. Skaitykite klausimą. Dar kitas ir jis gausim dantis. Jo, gerai. Gerai, čia gausim. Iš dviejų kampų. Parašykit komentaruose, kaip jums atrodo, ar jūs už tokį vakarietišką Bundeslygos modelį, apie kokį kalbu aš, ar apie tą prizas Bundeslygos Maikė. Modelis netitinka tavo modelis United States, USNDA. Gerai. Bundeslygos nu, modelis, jie prieš grajų visą tai daro, ne per grajų. Jie į grajų eina su 18 alus, nežinami, va taifą. Bet nes dešrainis ir norėčiau... Nu, tai grajų geria tą alų. Norėčiau 18 alus. Ne, tai alus aukiai, okay, viskas aukiai okay, atsigerti, nes natūralu, ta prasme, tai toks procesas, bet skupiai... Vyrušiai, apibendrinau jau. Pilnai žinotis, gerai, važiuojam toliau. Sekantis. Dovidas klausia. Kaip rinktiniai sektųsi D divizione su tokiomis rinktinėmis kaip Malta ar Andora? Vėl dabar perinam prie tokių neįdomių. Sektusi, manau, kad vat, labai panašiai, kaip dabar sekėsi Latvijai, tam pačiam D divizione, žaidžiant su tą pačią Andorą, ar žaidžiant su tą pačią Moldovą kokią nors. Tai čia aš dar būtų ir pergalių, būtų ir lygiųjų, būtų ir pralaimėjimų. Ir... Tai va, aš ir pridėsiu dar tą patį, kur aš sakiau, kaip žaidėtų ir kartais ant sėkmės bandai, o tu išeisi žaisti prieš Maltą Andorą ir netgi gerai žaidžiant, ar ne faktas, kad laimėsi, galbūt ten kokią Andorą atsimušinės visas rungtynės ir 900 minutę pabėgsi kontrataką. Tai tai, kad bus geresnis žaidimas, tai aš manau, tai yra faktas, bet ar ant kiek bus tų pergalių, ant kiek, tai prasme, priklauso nuo to laiko demonstruojamos rinktinės formos. Ir kaip tu sakei, kada ar su kuo čia diskutavom, kad apskritai, nu, Lietuvai žais pirmų numerių nėra labai per daug paranku. Jiem, nu, su mūsų polimo talentu, tai antru yra gal net lengviau šiek tiek. Tai yra ir juk tos... Vienis apie tą spaudimą, kaip kalbėjo praeitam podcast'e, čia atsikau šiandien. tai, kad tas spaudimas biškiai didesnis, kai tu turi įveikti varžovus ir tas pasimatė ir su San Marino lygis geresnis, bet finale vos ir nesužaidėm lygiosiam su visiška nykštukė. Aš manau, kad ten labiau čia irgi nebus ką, ryškaus skirtumo. Ką kalbėjom irgi praeitam podcast'e, irgi, kad ir tos kitos valstybės, nors jos ir atrodo mažytės čia, bet jos irgi juk eina į priekį stiprėja ir tų pačių, manau, atrastum Andoros, kokių žaidėjų ten lygose nebuvo. Andoros vartininkas dabar yra Villarrealio. Va, prašau. Antras, gal trečias. Tai jeigu pažiūrėkim tą patį klubinį futbolą RFS'as, su Malta vos įsikapstė. Irgi, trečiam etapė. O tada su Fiorentina lygiom. Taip. Nu, bet ir minėkite... Su Malta mes esame žaidę. Mes su Malta paskui kartu žaidėm iš jau kai 1-1, namie 2-0 laimėjom. Bet čia buvo tas jau prieš 6 metus. Tai dabar... Ir ten, kur Malta laimėjo 2-0, ten buvo klausimų dėl tų atšviksinimų. Kur kas laimėjo? Lietuva laimėjo prieš Maltą. Ai, Vilniuje čia, kur... Jo, kur buvo tenais klausimų. Kur... Nes jo, ten raudoną dar gavo, ten, atrodo, nu, ten toks baidami, ten galo kažkaip jie suleido visus įvartėlius. Ar esat sugalvoję dar kokių idėjų podcastui? Direktorių klausimą. Jo, yra. Tai viena galbūt su pasaulio čempionatu, kita galbūt kitais metais net su užsienio futbolu, čia užsienio futbolo fanam. Paspoilinsiu, bet čia dar dirbs klausukas ir vieną tokį fan projektėlį dar esu nusimatęs, bet šis turbūt tik kitais metais, kur šiek tiek gal net ir matytų veidų bus ryškesnių. Ir dar tokia dėja, gal algos galėtų kilti. Kaštai didėja, sunku. Vėliau kalbėkime apie mažėjimą. Elektra. Elektra, kelias, sakys, elektra brangiai. Sąskaitos gerai, važiuojam toliau. Jaroslavs Česnovič turi klausimų. Palauk, tu praleidai vieną klausimą. O, atsiprašau. Atsiprašau, kad bus soldautas. No, sakykite. Aš apie tai negalvoju, nes jau nebus, tai prasme, iš principo. Tai tu galvoji, kad nebus? Finalė taurės? Aš manau, kad... Aš kol kas nežinau, koks ten bus konceptas, bet jeigu ten bus kaip nors sukurta, kad futbolo bilietas yra bilietas į tą koncertą, ten, kuris irgi kažkoks organizuojamas. Ne, tai ten ir futbolo ten... formas dar privažiuoti, nu...
Ne, aš tai manau, kad bus nesveikai didelis kiekis kvietimų išdalinta federacijos šakinėm organizacijom, akademijom, vaikam tiesiog vien tam, ir čia yra labai sveikintina, tai ir turėtų tai būti. Kad vien turbūt porą tūkstančių kvietimų tam turėtų išėti, kad Šiaulių vaikai atvažiuotų Marijampolės, nu, nes tai yra big eventas. O kitas dalykas, manau, jeigu, tarkim, žaistų Vilniaus komandą, tikrai net random žmonės, kurie Europą ateina tik pažiūrėti, visai gal atvažiuotų į tą stadioną. Kauniečiam šiaip irgi, nu, tu gali nepalaikyti ne vienos komandos, bet... Kiek 15 štukų? Beveik 16. Tai va čia va tas skaičius tik tais gazina, bet... 10, sakyčiau, max lubos. Mhm. Mano toks būtų spėjimas. Mano dar mažiau būtų, mano būtų... Netgi su koncertu... Nors, sakau, aš nežinau, koks maksimus. Bus konceptas ir kas ten tai yra tiksliai. Aš suprantu, kad tiesiog baigsis gražus apdovanojimas ir išeinys Marijonas padainuoti ten su Jaručiu. Nu, aš tikrai ten, nežinau, bet... Nu, bet esmė, tai kad jeigu... Super Bowl'as, blemba. Su koncu 15, su koncu 15, be konco, manau, 10 maksimumas. Ta prasme, soldautas, jo, aš irgi galvoju, kad tikrai bus daug kvietimų, daug išdalins. Jeigu bet, nieko nedalintų ir reiktų tuos išpirkinai 15-16 tai tūkstančių, manau. Kiek išdalint gali bilietų? Dvi štukas? Tai man drąsiai, nu, tai per visą Lietuvą, nu, tai išdalint. Manau, kad... Aš sakyčiau, reiktų išdalint gal penkias nužiak, kokias, žinau. O, nežaidžia, ne, nu gerai, ten tarkim Kauno Žalgiris, tai ten visi VIP, jeigu nežaistų eitų. Bet šiaip kitų komandų žaidėjai, manau, norėtų atvažiuoti pasižiūrėti. Aš tai sakyčiau, reiktų išdalint trečdalį bilietų. Su Duvos tiesiog... žaidėjai, tipo, nenorėtų atvažiuoti pasižiūrėti. Matai, ten dar kiti A-lyga žais, man atrodo, iš visą dieną. Spalio 16. O čia tai šūdas tada. Spalio 16. Ai, ne, nežais, ne žais. Tai gerai tada. Kažkaip galvojau, kad... Okay. Tai gerai tada. Nebus. Nu, jo, tai jeigu kas nors girdi, kas tuos bilietukus ten spausdina, tai būtų gerai kokias 5 štukas išdalint. Kad tikrai... Kiek tau reiktų? Man kokio 30 bilietų. Mažeikius atvežtum nu. Kauną. Ok, let's go. Tai Jaroslavo klausimai kiekvienam po vieną. Pradėsim nuo Arūno. Kodėl žaidėjai, kai baiga karjerą, neina teisėjauti? Geras klausimas ir labai geras klausimas ir turiu gerą atsakymą. Nes teisėjų karjera labai anksti baigėsi. Man atrodo, jeigu neklystų 45 metų, tu nebegali teisėjauti jau UEFA Čempionų lygo ar 47. Ten labai jauni baigė ir Mažeika ir kiti. Tai tiesiog tu, kai baigi 37, tu pradėsi nuo trečios lygos ir tu nespėsi užkilti karjeros laiptą. Tu turi pradėti nuo 25, kad arčiau 40 būtų pykė ir tikėtis, kad Europos. Nes, ta prasme, kok, žmogaus darbe kažkoks turi būti tikslas. Eiti teisėjauti, kad už 6 metų reiks baigti teisėjimą, nes iki A-lygų yra įvesti ribojimai amžiaus. FIFA tiesiog, iki 45. Tai va, iki 45. Tu baigi 48, nueini į trečią lygą pateisėjauti, antrą, pirmą ir baigi karjerą. Okay, tai, čia fair point. Net ir tram 5, tram 3. Dėl to reikia pradėti baigus, karjerą, reikia pradėti 25 ir tu kili ir 40 tikėsi, kad būsi Europoje, o 5 metus Europoje tiesiausiai. O gerai, nes... o kodėl yra tas limitas iš vis? Dėl, čia dėl fizinių, bet man kažkaip galėtų ir 50. Aš manau, ta prasme, žmogus, jeigu išlaiko tavo nepadaro jokių išimčių ten. Ne. Tiek baigėsi viskas ir tai tada ekspensija. Ne, eini inspektorių dirbti ten. Nu, yra tas kelias. Jo, kelias yra. Nes krepšinių tai tikrai ilgiau, ten M5, man atrodo. Nes krepšinių perbėgi 10 metrų ir stovi ten. Nu, ten sprintų daugiau pas jos. Ten irgi mano draugas dabar teisėjų kursus jie, tai nusakė tas irgi pas... Tie... ką turi praeiti tuos reikalavimus fizinius, ja, ten sprintai, bėgimo yra reikalų, tikrai irgi ten iki apsivėmimo. Nu, bet futbolė, aš irgi įsivaizduoju, nu, tai gal yra, žinai, tokių, kas turi gerus duomenis, gerą, kaip sakyt, gerus genus. Ir... Aš manau, kurie 45 baigė ir Europoje tiesiog, jie turi ir duomenis, ir genus, ir galėtų dar drąsiai iki 50 ištemti, ta prasme. Bet yra toks reikalavimas, dėl to futbolininkams neapsimoka pradėti tos karjeros, kuri baigsis už kelių metų. Čia gal dar yra tas dalykas, kad vyktų rotacija tokia labiau. Rotacija, nu, visą laiką noris, kad geresnį teisėjautų geresniam, dar geresnį dėl to rotacijos gyvenimas padaro natūralią. Kem 5 atrodo mažai. Nu, mažai, tikrai. Bet pėmio toksi irgi, pėdisokas. Nes mažai, aš klausiu, aš šodo čia. Bet pažiūrėk dar profesionaliai sportuoja, kiti iki 40. Sakau, mažai, mes čia kažkur žaidėm, kažką darėm. Ir, nu, žmogus jaunas eina. Ir jūs baigė karjerą, ir man buvo tada klausimas, kodėl tu baigi, nu, jaunas žmogus, dar atrodo viskas prieki, tai sako, nu, tokie reikalavimai. Tai, viskas, aišku, aš irgi nežinau, dėl ko jis pabaigė, man buvo keista. Tiesiog, jo, ten buvo jam likę metai, man atrodo, dar teisėjauti ir nusprendė vienas minčių. Tai ką, traukiam dabar kitas klausimas šautuvą. Benediktui klausimas, jei pridėtų šautuvą prie smilkinio ir pasakytų rinkis, krepšinis ar futbolas, ką pasirinktų? Krepšinį? Ir von pradarys. Nežinau, ar čia reikia šautuvo prie smilkinio. Gerai, klausimas man, Green White Boys futbolė, realu ar nelabai?
Aš tikiuosi, kad kažkada vieną dieną taps realybė. Į futsalą vienam sezone atėjo, šitam sezone irgi žada svarbiausiose mačuose būt. Aš tikiuosi, kad turėtų susiformuoti toks kaip atskiras dalinys, gal, žinai. Kad būtų kitos galvos futbolui užsimti, nes nu, tam reikia laiko, aš įsidoju, kad tie pagrindiniai yra... žmonės, kurie ten užsiema to visų organizavimo, aš manau, kad jie tiesiog nu, negali priepti tiek daug, nes nu, jie nes su krepšiniu daro labai daug. Kiek LKL rungtynių gaunasi dabar trys ratai, ne? Tik Žalgiris dar vieną lošia visiškai išvykose, nu, tai tu gaunas taip. Kiek? Dabar 12 komandų, 22... 303 grait. Ir Eurolygos dar. Eurolygos dar, nu gerai, Eurolygos 17, plus dar kai kurias išvykas bando. Tai turi... Eurolygoj 3-4 grait. Jo, bet aš apie namų šneku, išvykas nepriskraido, jeigu ten visi. Tai 17 namų grajų tu turi... Bet organizuoja tas išvykas, juk irgi kažkiek. Bet ten, žinai, ten 3-4 žmonės skrenda ne 20, ne 30, nu, tai žinai, kai Lietuvoj. Čia derinkis autobusą, panašiai. Tai, žodžiu, yra reikalų žodžiu, dar 50 rungtynių per sezoną, KMT dar. Play-offai. Jeigu play-offai, tai žiūrėk, tu šiam rungtynių turi, o sezonas nemažą dalim persidengia. Visiems, kai tik dabar jau startuoja spalį, tai dar fulės 2 mėnesiai, o prasideda vasario gale fulė ir iki birželio, tai dar pusę metų persipina. Ir tu realiai net neturi tada pertraukos, kada palisėti, tačiau tu teisingai, kai jeigu atsirastų turbūt iniciatyvių žmonių, kas ten myli fulę ir tuo pačiu vardu organizuotų papildomą publiką, manau, kad visai manoma, bet tai pačiai hebrai, nu, sunku fiziškai išvežti. Turėliai, jo, studentas, jeigu esi, bet jeigu vyresnis, jau ten turi draugę dar kažką, dar darbas, tu žiūrėk, tu čia tiek lakstyti, taip. Savęs atiduoti nėra lengva. Tadui klausimas, tai kas negerai su Artūru? Žinot, kuriuo? Aš iš pradžių perskaičiau su Arūnu, galbūt. viskas gerai. Su kuriuo Artūras? Vieną mintį tai turiu. Dolžnikov? Sink. Nes tu variai čia ant anam podę kažką. Nu, vienas žodžiu, čia per pirmą graičią kažkada, kai žaidė Rupjūtė ar kada, ten prieš šonės, ten kažką nukirto Žalgirio žaidėją, mes ten pradėjom rėkti, jie biškį ką darai, nes labai kontaktas ir jis atsisuko ir vimtelio mum, tipo, koks jūs reikalas, ką nori, to darau. Nu, mes tada užsidegėm, tada jis dar kažką mum atgal atvėmė. Nu, ir mum to užteko, kad po to kitam grajui visas 9 minučių buvo, kiekvienas jo prisilietimas praktiškai paliestas, garsiškai paliestas. Ir jis toliau mum ten ir vidurinių pirštų pamatėm. Pamylėjo. Tai vienu žodžiu, aišku, gavo ir atgal vidurinių pirštų po to, kai mušėm tos du įvarčius. Nu ir kažkaip lipo. Šį kartą grajų, šitam grajų mažiau, bet mano galva tiesiog, jeigu tu esi profesionalas, tu negali veltis su žaidėjais. Ir jau labiau, kai tu žaidi ryteris ir žinai, kad negali veltis. Oi, su fanais. Ir jau labiau, tu žaidi ryteris ir nu, tu žinai, kad pralaimės ir tai kaip ir teko nuleisti tą galvą šitose rungtynėse ir praeitose. Tai tiesiog toks smagus bifas. Šį kartą mažiau jį ten klibino, bet toks jau, kur žaidėjas, kur vien nesvarbu, kad ir kaip gerai žais, Žalgiris jo nenorėčiau matyti. Taip, dar pridedant atsakymą prie šito... Nieko gero. Ta užduoto klausimo, tai kas negerai, tai kad vėlėsi, o nu, turbūt gerai, tai tas pasitikėjimas savim toksai, nežinau, nu, tikėjimas savo komandą. Aš manau, gali vėltis, jeigu tu uždarytum grajų įvarčių ir galėtum kažką atsukęs, bet kai tu žinai, kad realu, kad tu neįmuši pergalingų įvarčių ir tu neturėsi kozirių, ką tiem fanam, ar ausytės parodyt, ar dar ką, tai... Dar parodys tadį, man atrodo, dar tai... parodys. Bet čia vėl, ką kalbėjom, turbūt galima šiek tiek ir pasidžiaugti, kad atsiranda vienas kitas toks žaidėjas, kuris turi to pasitikėjimo ir nėra va, to mentaliteto. Kur, nu, taip, ar čia pasitikėjimas, ar šiaip naglumas, nu, tai čia kitas klausimas. Aš nežinau, čia reiktų, aš nepažįstu nei kaip žmogaus, nei... Nu jo, nu vienas žodžius, smagus bifas, bet nieko gero. Man tas tikelis klausė manęs, kodėl Kauno Žalgirio logotipe parašyta BC Žalgiris ir per vidurį pavaizduotas krepšinio kamuolys. Tai nes tiesiog toks yra visos organizacijos, kad ir kur bebūtų toks logotipas, jis yra naudojamas. Toks brandas tiesiog. Toks brandas. Lygiai taip pat kaip... FC BC Barcelonos logotipė yra futbolo kamuolys, tai čia yra tiesiog... Bayernas yra ten turbūt vienas iš retų atvejų, kuris pakeitė futbolo... Nu, bet nepakeitė logotipo iš esmės. Nu, kamuolį pakeitė. Ai, nu, krepšinio klube krepšinio kamuolys nupieštas vidury. Tai nu, čia šita, bet nežinau. Man tai kaip tik atrodo, kad taip ir turėtų būti, kad turėtų likti. Tai va, likti, nu, ta prasme, visiems yra puikiai atpažįstamas. Man keista, Neptūnas, kad, pavyzdžiui, pakeitė savo logotipo. Kam? Jis geras logotipas, jeigu tu eini po tą pačią vėliavą, po to pačiu, kaip sakyt, nu, brandų prekinių ženklų, tai tu ir pušink jį per visas sritis, nu, kam tau jį keisti. Nu. Čia nebent
toks mano visai pamastymas, nebent kažkada kažkokį rebrandingą darytų ir tas logotipas, vėlgi, vienas logotipas būtų kažkoks universalesnis. Mhm. Nu, tarkim, nežinau, Madrido Real, sakykime. Kuris, nu, neprisiriša, ne, nei prie nei prie vienos sporto šakos. Nu taip, bet jis labai senas, matai. Nu taip, taip, bet nu, vat, sakau, čia nebent vienintelis dalykas, kad kažkada, jeigu Žalgiris sugalvotų, ar ne, tarkim, rebrandingą kažkokį daryt, nu, kad logotipas būtų... Be kamulio. Be kamulio, tarkim, universalesnis, ar ne. Nu, o šiaip tai, variantas, nu, čia, nežinau, manau, kad turėtų būti suprantama, bet aš matau dažnai ir nu, aišku, užsieniui nelabai suprantama kai kur, kas nėra, ypatingai kas nežino, kas yra Žalgiris krepšinėje. Tai tiem yra sudėtinga, bet ir Lietuvoj vis atrodo jau turėtų nebebūti jau tokių klausimų. Turbūt paieškojęs, tai galėtum atrasti ir daugiau tokių pavyzdžių ir galėtum atrastum pavyzdžių, kur logotipėje ten koks gali būti tinklinio kamuolys, bet komanda ten žaidžia futbolą ar krepšinį, nu ir panašiai čia. Taip. Nes tų organizacijų yra įvairiuose lygiuose. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Karolis Jonutis klausia, kaip manote, kokiu rezultatu dabartinis Vilniaus Žalgiris nugalėtų rinktinę 2-0. Irgi esam kažkada dėliojant. Jo, čia toks labiau buvo iš tos temos turbūt, kad tam emociniam fone. Dabar ant šitos geros bangos Žalgiris šitam pakelime tokiam... Bet ir vėl mes čia, aš atsimenu, na, mūsų diskusija, o tai Gertmanas už ką žaist. Tai už rinkinę nežaidžiai. Ai, nu teisingai. Nu, negavo žaisti tiksliau. Ne, aš tada man atrodo Jeigu ir Mikoliūną įdėtum į rinktinę, tai Žalgirį yra... Tai čia labai paprastas. Esminis klausimas, ar to, jeigu čia apie hipotetinį, arba jeigu tiesiog suvedi, tai yra viena, jeigu hipotetinis, kad rinktinė ir visus metus treniruojasi kartu ir žaidžia, tai tada aš manau, kad rinktinė. Bet jeigu tiesiog suvestų, vat, jo, Žalgiris draugiškas su rinktinė, aš manau, Žalgiris laimėtų. Tiesiog dėl to, kad jie visus metus žaidžia kartu ir jie dirba ties viena ideologija. Aš sutinku. Geras išmastymas. Ko tu žiūrėjai? Ne, ko tu jokies? Perskaičiau žinutę iš draugų. Ką parašė? Gerai, toliau. Tautvydas Balkauskas klausė, ar tikrai negalima anksčiau žaisti rinktinės mačų namuose, nei kad 21 val. 45 minutės. Kažkada jau sakęs Danilevičius, kad čia UEFA neleidžia kito laiko, bet kažkodėl Estai ir Latvijai savo mačus tą patį ketvirtadienį žaidė 19 val. Nu, tai antrą klausimą patatėm. Paskui. Aš nežinau atsakymą. Aš irgi nežinau. Tai UEFA dėliojo tos laikus, nu, bet, tiesiog yra rėmai laiko. Bet aš manau, kad nu, ta prasme tikrai turi atsižvelgti kažkuria prasme į federacijos norus. Nu, ta prasme, visą laiką žaist vėliausiai, kai žaidžia visa Europa, kur... tarkim, ten kokioje ar ne kitoj šaly, nu, tai tas pats laikas pas juos yra žymiai. Tai kodėl visą laiką čia paskutiniu metu? Tai, nu, bet pažiūrėk, nes tikrai atsimenu, tarkim, jeigu tai ir savaitgalį, tai ne kartą esu buvo rungtynėse, kur žaidžiama buvo ankstyvų metu, pavyzdžiui, su Bulgarija iš vis dienos metu žaidėm šeštadienį. Ten buvo kažkada ten 16 tokių pasitaiko, bet žinai, gal pridėkim ir tai gal... Visien, kalba apie transliacijų skirstimą, turbūt, ne? Na, ten jo, septintą bet... rašo tie. Nu ir žaidžia Lietuva su Farerais, tai gal, nu, tipo, užleiskim vietą labiau žiūrimom transliacijom. Okei, okay, bet aš šiaip irgi Tautvydui pritarčiau ypatingai dabar. Nu, čia vėlgi federacijos siekis turėtų būti, kad tos rungtynės vyktų anksčiau, nes pavyzdžiui, nu vis tiek mes įsivaizduom, ar ne, kad į rinktinę suvažiuoja iš visos Lietuvos žmonės. Turėtų suvažiuoti. Tai teisingai, nes jie atkrenta, tai tikrai nevažiuoja. Taip, nesąmonė. Arba dieną antradienį. Nu, tai rungtynės baigėsi beveik vidurnaktį. Ir Klaipėda važiuoja. Ketvirtą rytą. Nu, okay, dabar Kaune bus jau biški paprasčiau, nes nu, vis tiek į Lietuvos vidurį atvažiuot skaityti, tai iš visur bus paprasčiau tą padaryti. Ir šiaip sąlygos geresnė, žinai, ten nuo vėjo, nuo Lietuvos. Nu ir tas, aišku. Bet laikas sėmė, jau tu vaiko neatsivėsi 10 val. Taip, 9 turi miegoti. Taip. Tai čia, žinai, liūdniausia. Ir vat, Lukas gerai sako, turėtų būti federacijos kažkoks spaudimas, jeigu jis yra kažkoks įmanomas, vien dėl to, kad tai kalbam apie gal kelių šimtus ar net kokį tūkstantį fanų, o nu, toj no. tribūnai tas jaučias ir žaidėjom irgi tas impulsas būtų, žinai, pilnesniam stadione žaisti. Gerai, pereinam prie rimtų klausimų. Klausimas Benediktui kaip ekspertui, ar bus šiemet bobų vasara? Ačiū tau, Tidu, iš klausimą. Aš kaip meteorologijos ir ekspertas. Bobų ekspertas?
tavo žodžiai, ne mano. Kirpsim gal ir šitą, ne? Ne, aš neperskaučiau, kai varus. Aš apie jokauju. Vorus tos. Aš jokauju. Nu, mes irgi apie vorus, apie ką? Ne, aš irgi apie vorus. Dar bus? Bus, ką žinau, bus. Tai vis tiek reikės voram kažkur dėti. Visą laik būna. A ne, Rūnai? Bus. Žinai, kur galima dėti jos? Vorus? Tuos, bobus. Nu. Įryga. Teisėm. Eduardas Demidovas klausė, ar Vilniaus presas būtų geriau pasikapojęs su Farerais ar nelabai? Būtų. Tai žiūrint, kur Barero? Prie stalo, tai gerai būtų. Prie stalo, prie stalo, trečiam kelinį tikrai. Nors kaip minėjo, ir Farero užsisakinėjo brangius gėrimus, ne? O, nu čia... Presas būtų apsisukęs, man atrodo, ir geriau, ir pigiau. Kitas klausimas, Karlis Tretiakas futbolos LT podcaste minėjo, kad teks ieškotis pastiprinimo komentatoriaus kėdėje kitam lygos sezonui. Ar Tadas su Arūnu neturi noro jungtis ir komentuoti tą lygos rungtynes? Šiaip įdomas klausimas. Aš labai kritiškai vertinčiu savo kompetencijas komentuoti, tiesiog iš bendro futbolo gal suvokimo. O antra, aš siūlyčiau Tadui duoti riterių rungtynės. Riterių, kiekvieną. O šiaip gal įdomu būtų pamėginti, bet ar tai reguliariai norėčiau daryti klausimas, ar tai būtų veikla, kuri man teiktų malonumą. Nu, Tadas, matai, negalėtų komentuoti nei riterių, nei Žalgirio. Realiai. Dėl šališkumo. Dėl šališkumo. Dar kokias trys komandos irgi atkristų, šiaip irgi kur nelabai mėgsta, ne? Ir metus vienas virmas mėgsta, manau. Nu, realiai būtų sunku atrasti tam tvarkaraštį ten. O Arūnas turbūt negali dėl teisinių dalykų. Negalėtų. Kokį teisinį? Nu, etiketo gal labiau. Nu, ne. Galėtum komentuoti, tarkim. Nu, tai... Aš galėčiau, bet laiko aš jau čia neturiu. Galėtum komentuoti, bet... Tu, Arūnai, laiko neturi. Bet, žiūrėk, tu dabar ne visur sutinki pakomentuoti, mes čia kai kažką dėliojam, ten, kuris ten geresnis, ar kuris geriau sužaidė, ar kuri komanda geresnė, ne visą laiką pasakai. Aš... Ne, nu, politikų korektiškumas vieną, bet rungtynės, bet tu tiesiog vertini realų vaizdą. Jo, realų, čia biškai aš kaip analizę darau. Tai tu galėtum komentuoti kaip ekspertas, tada jo, turbūt, tik tais, ne? Nu, greičiau jo, bet aš to net tos minties man nebuvo. Tiesiog, aš manau, kad man labai nepatogi laiką vyksta. Nu, bet rungtynėse pastoviai sėdi, tai vietoj to, kad... Pasiūrėjus metu, žinok, mažiau, bet pasižiūri, bet... Matu, nu, tai nenorėtum Gargždus palikti, pakomentuoti. Ai, tai va, dar kitas klausimas. Tik rungtynės Vilniuje, tik rungtynės. Tai aš irgi, aš fiziškai laiko. Nu kaip, aš to laiko turiu, bet ar tai galėtų būti veikla, kuri teiktų man tiek malonumo, kad aš varyčiau nuklausimą. O šiaip tylos minutę, norėčiau vėl tylos minutę paskelbti, Benedikto Petkaus negirdėsime komentuojančio apie tą lygą. Už ką tylos? Pasirinko krepšinę, ne? Už ką tylos minutę čia? Pasirinko krepšinę, ne? Nu, kad tavęs nebebūs. Privertė. Tai futbolė būsiu. Tai futbolė nebūsi, tai ir pas mus nebebūsi. Gerai. Čia yra paskutinis mano podcastas. I'm taking my talents to... Ačiū visiems, kurie mane palaikėt. Jo, bet nieko, dar pasirodys. O tai kodėl tau neleidžia komentuoti? Kas neleidžia lygos? Nežinau, kontraktas toks yra. Kontraktas. Ok, move on. Dedi parašus, kur nereikia. Pasitark pradžioj, pasirašant su manim, gerai, atsius kontraktą. Pataisysim punktus. Dedu, kur reikia, žinai. Pataisysim punktus. Audrius Dobrovolskas klausė, girdėjot, mes iš Barcelonos 10 milijonų padjomą už sutarties pasirašymą su Barsa nori? Aš pasakysiu, kad Mesys galėtų norėti tikrai žymiai daugiau ir ten Rabio mama reikalauja padjomų 10 milijonų anksčiau prieš porą metų. Tai Mesys, aš manau, kad tikrai daugiau. Dėl padjomo faktas reikalauti. Turi teisės. Ir dėl žodžio nemelavom. Taip. Viktoras Taišiūnas klausė, prieš kurias Europos nacionalinės rinktinės Lietuvos rinktinė šiuo metu gali būti laikoma favorite laimėti. Gibraltarą, Maltą, San Mariną, Lichtensteiną, ar yra ir daugiau? Tai čia, man atrodo, geriausiai atsakytų bookmakeriai, kurie sudarinėja lažybų pasiūlą. Tai Lietuva buvo ir prieš Farerus favorite. Eik tu, koks kofas buvo? Ne, nedidelį. Nu, ta prasme, ten tie minimalų skirtumai, jo, bet, nu... Nes dėl namų, turbūt. Turbūt. Tai, nu negali. Nu, prieš Gibraltarą, Maltą, San Mariną, Lichtensteiną, aš manau, kad... Nu, favoritai, jo, bet ar mes tikrai iš 10 kartų 10 laimėtume, tai klausimas. Manau, kad... Nu, dar Andorą turbūt galima va prieš šitų visų prirašyti. Kaip Andorą? Išvardintų... Moldova, nežinau. Nu, Latvijai ten Moldova, su... Moldova galim prirašyti tikrai. Galima, ar ne? Mhm. Latvijai. Favoritai prieš Moldovą. Manau, kad jo, ten nekas. Okay, tie patys Latvijai.
Namie žaisdami. Namie žaisdami lapkritį. Namie žaisdami irgi manau, kad manau, kad nesutiksime. Ja. Nu, nebent jie nuo Estų gaus, bet Islandų mes nemanau, kad aplošim. Jeigu namie teisingai busim, nes labai... Nu, tai va, viską mes išsiaiškinsim. Manau, kad Latvijos tai šiandien lygiai mes turbūt. Nu, gal jie kelis Paulius nesutiks dėl Latvijų, kad lygiai, bet... Bet dar šiais metais, jeigu namie žaidė, tikrai, manau, pagal bookmakerių bus favoritai Lietuva. Jo. Dainius Ignatavičius, kokios komandos bus ketvirtuke? Šiaip labai čia... pabrėžiu įdomus klausimas, nes iškirpo kažkurią vietą, kur panašų klausimą gavom praeitam Q&A ir mes ten visi keturi, kaip sunku, čia neaišku. Ir tai galim taip pat. Tai labai už kūrybą klausimą, nice, kad taip įdomiau biškį nepatingėjo. O ketvirtų, kad mes irgi daug panašių klausimų buvom, tai... Praėjusiam podcast'e, šiandien įrašėm irgi. Nu, tai vien žodžiu, aš manau, Žalgiris, Sūduva, Kauno Žalgiris ir Hegelmanai, mano ketvirtukas. Ai, aš nusibodu man kalbėti apie tokį. Tai čia praeitą podėmą. Kiek galima, taip. Jo, tai ką, anksčiau išsirinkom, tą pasiliekam. Ne? Gerai, tai aš pasakiau. Dainiaus kitas klausimas. Kelių nulių zonoje yra užblokuotų žmonių Lietuvos futbolo federacijos puslapyje. Čia apie Facebook'o? Aš turbūt įsivaizduoju, jo, Lietuvos futbolas Facebook'e, gal Lietuvos futbolas YouTube'e, nes ten, žinau, tikrai nemažai blokų pridalinta. Šiaip neįsivaizduoju. Kelių nulių zonai. Manau, dviejų nulių zonai. Reikia kad pakomentuotų. Jo. Pan Jaroslavs Michalkevič, komentarą duokit. Toliau. Patsulis klausia, kokia emocija vyrauja rinktinės stovyklose. Ir prašė palyginti pastarųjų 5 metų. Tai man nesant viduje tiesą sakant sunkoka. Nu, bet man atrodo, kad nu ten nuotaikos didžiąją laiko dalį tos nuotaikos vis tiek yra pakankamai geros. Po pralaimėtų rungtynės, nu, pripažinkim, kad dingsta, bet iš principo nu, tu atvažiuoji į rinktynę. Nu, ir... Gerai nusiteikęs, o gerai, o toks tada klausimas. Prie kurio trenerio buvo geriausia atmosfera, kur treneris turėjo tam įtakos? Ačiū mes klausimu. Nu šiaip, yra Rūno klausimų gal iš anksčiau, ką? Prie ko buvo geriausia? Prie kurio trenerio geriausia atmosfera, ne kalbant apie rezultatus, bet kalbant apie ryšį su treneriu? Prie Jankausko. Tai gal prie kokio Jankausko? Aš taip galvočiau, gal prie Jankausko. Nes tada ir tų pergalių tokių buvo, ten ir su škotais geros rungtynės, su slovėnais. Ir šiaip Jankauskas jaunas vis tiek. Jo, ne, aš pasakysiu, ten, man prie Jankausko aš kaip tik tada ir buvau grįžęs ir tai esu žaidęs ir yra treniravę, tai mane tikrai nustebino iš gerosios pusės, ta prasme, aš ne, kaip futbolininkas, ta prasme, viskas tvarkoj, bet negalvojau, kad ant tiek protingai ir teisingai aiškins. Šiuo metu buvau, tai galėjau pakankamą analizę padaryti, nes daug trenerių mačiau, tai labai patikdavo ir tos ir porungtinių kalbos rubiniai, ir užsivedimas, ir komanda pasigera buvo, tai aš sakyčiau, kad ir pats... nesitikėjau ant tiek, ta prasme, tvarkingų, gero minčių dėliojimo. Ir pats Jankauskas, manau, vis tiek tok... Tai Rokas Garastas buvo tam treneriu štabe irgi su Edgaru Jankausku. Ja, aš dėl Jankausko irgi žaidėjau, girdėjau, kad apskritai sakau, psichologas ir, na, skirianti šiaip žaidėjom dėmesio. Dar užbaigsiu sakinį, tai tokia autoritetinga figūra, man atrodo, kaip bebūtų vis tiek... Turinti svorio ir manau, nu, žinai, vieną ką ten galbūt sako, ką sako Jankauskas ir tą patį, jeigu sakytų kažkoks kitas X-treneris, manau, kad irgi skiriasi, kaip tu tą priimi. Taip, čia lygiai taip pat, jeigu man Arūnas būtų kažką pasakęs, ką pasakyti, aš pasakyčiau, pasakytų Arūnas, tai nesakykinam, nors realiai jis būtų man pasakęs, ką sakyti. Tiesiog yra, kaip sakai, autoritetas, o dar šiaip buvo to Žalgirio legendų pagerbimas ir kažkaip skaičiau tos straipsnės, šiek tiek vėl ten Jankausko tos klubus, kur žaidė surašė. Tai. Porto, Real Sociedad, Brugė, nu, wow, Belerenzi. Jaunas žaidėjas, nu, ta prasme, tik patvirtina, ką Benis sakė. O šitas, nebuvot jūs tam pagerbime, nekvietė jūs? Kvietė mus kaip podcastą, bet tu buvo iškrydęs, jūs Kavenskai. O kodėl mes negavom kvietimo? Man mėl, atsiuntė, bet ten žinok, durnai penktą. Per siūstų į grupę kartais, gal būčiau grįžęs. Ne, aš žinau, kad ten penktą valandą ketvirtadienį būtų. Kelintą dieną. Ketvirtadienį praeitį. Praeitą ketvirtadienį. Tai nu, ten niekas. Kai rinktinė žaidė. Ta pačia diena, jo. Tai jūs ten nebent būtumėt komentavę. Būčiau, via play komentavau. No. Dabar Žalgiris liko be legendos visiškai. Bet žodžiu, tadai tu neslėptų. Ne, mano, tai kodėl mes dabar sužinom jau post factum? Ne, kiek kad pasidalins. Būtų mės tik dėl furšeto. Tai taip, dėl ko daugiau. Gerai. Gerai. Paulius Jekelis klausia, kas geriausiai sueina prie kavytas.
tai kad nelabai buvom mes. Aš tik su tam kažkada miestas tikom tada prieš komentavimą. Man bet ne kavytę geriam. Ne kavytę geriam, bet... Ir akinius pamečiau tada. Jeigu klausia... Mūsų... Šiaip prie kavytės, tai krosasenai labai gerai suaina. Kruasantai, krosanenai. Man tai kanelės patinka tos. Man. Sūrio piragas dar visai nieko, bet labai saldu. Ne, čia viskas, ką aš vardinu, skanu, bet... Šiaip visai neblogai ir sumuštinis, tiesiog su dešra. Ai, ne, aš kažkaip... va šito, ne, aš pirmą tada pavalgau ir tada kavytė. Jeigu kava atvirkšiai, turi būti bet... su saldžiu kažko, negali būti... Arba be nieko. Jo. Arba be nieko, jo. Man kava su pienu. Kava su pienu. bet čia turbūt... Tai nesu, bet čia gal... o prie, bet, prie kavyt. Bet aš manau, čia klausiu apie alkoholinius kažkokius gėrimus. Tikrai ne. Ne. Aš tokia, Paulius, kad tokio klausto niekaip. Aš tokio kažkokio išvelgiau potekstą. Tikrai ne, netikiu. Čia žinai, kaip sako, kas, supratimas pagal sugėdimo lygį. Kas taip, galvojotas ant liežuvio. Futbolas Rautas klausia, į kurią futbolo akademiją leistumėt savo sūnų? Ir čia dar bus antra klausimo dalis, tai pirmą atsakot. Aš leisčiau kokį nors tai Milano gal. Ar Lietuvoje? Ne, Lietuvo. čia bus antra dalis. Prie gerai, iki jokauju, nu. Aš tada sakysiu, jeigu neturit ką. Čia apskritai yra labai gera tema apie futbolo akademijų ir manau, kad kažkas galėtų, kas daugiau domisi ir daro kažkokius tuos analitinius straipsnius. Viena idėja, mano, yra iškelti, kas yra apskritai, kaip man skambina draugai, sūnus ir dažniausiai sakau, leis kitą, kur prie namo arčiausiai bus patogiausia. O po to jau ten spręsim, kiek sūnus tenais. Talentingas. Talentingas, bet pradžioj leis, kur paprasčiausiai to nuvežti. Mano va, toks atsakymas būna dažniausiai. Dabar viena, pačioj pradžioj. Jo, pačioj pradžioj, taip, kur prie namo. Pritariu visiškai. Jo, antras dalykas, kuri mano idėja yra labai... Čia, aišku, reiktų biškį paskaičiuoti ir tą, kad kažkas padarytų, nu, aš tiesiog nesu žurnalistas, kiek akademijų turėjo per 10 metų vaikų ir kiek iš jų žaidė procentalį rinktinį ir nacionalinį rinktinį. Ta prasme, ant kiek akademijos dirba, nes, va, pavyzdžiui, dažnai klausia, kuri geriausia, aš negaliu atsakyti, kuri geriausia. Man geriausia yra akademija ta, ne ta, kuri turi geriausią aikštę, ne ta, kuri turi geriausias dušus, o ta, kuri sąlyginai procentalį iš vaikų kiekio išspaudžia rezultatą rinktinę U21, rinktinę nacionalinę arba U21. Tai va, labai įdomus man būtų va, tas procentaliai, kaip dirba, gal ten kokia, nežinau, Pasvalio akademija su dviem grupėm gal dirba geriau negu dauguma, sakykime, didžiųjų akademijų. Ir tą balansą dar tokį gal reikėtų... Jo, nes va, tokios statistikos nepaskaičiuoja ir labai atskleistų tas, kaip mes gyvenom tos 10 paskutinius metų. O nu, čia platesnė tema, gal labai neįsiplėsime. Ir antrą klausimą aš atsakysiu, likti ar vykti labai... Likti Lietuvoje ar vykti į užsienį sulaukus 16 metų? Tokių pas mane irgi būna besikreipiančių tėvų. Labai sunkus atsakymas ir labai labai daug dalykų reikia pasverti ir vis tiek galutiniam variantai bus kažkiek rizikos ir tame dalyke. Taip. Viena netgi iš rizikų, kurie nieks nepagalvoja, kad išvykus į užsienį, vėliau treniravimo kompensacija yra visiškai kitokia. Tai vat būtent, aš šitą irgi būčiau ištraukęs po iš karto. Ta prasme, kaip tau atsiranda 20 metų, kas dabar vėl ten skambina, būna futbolininkų skambina, pasirodo, kad jie žaidė užsienyje ir tiesiog dėl to jie sėdė ant mėgėjiško kontrakto, nes jiem profesionalaus kontrakto, jeigu klubas pasiūlys, netikėtus mokesčius reiks mokėti. Tai išvykimas ir nepavykimas užsienyje tavo vaikui bus grįžti ten 19 iš užsienio su kontraktu, tai jam iki 23 metų Lietuvos klubai greičiausiai laikys ant mėgėjiško kontrakto, nes niekas nenorės tam užsienio klubui mokėti ant treniravimo ar dar kitokių kompensacijų. Čia priklauso vėl nuo kontrakto tipo viskas, bet iš principo tu apsunkinis sekantį žingsnį, jeigu netyčia užsienį nepasiektų, o dažnai nepasisek, kaip žinom. Todėl čia ant tiek yra daug niuansų ir visą laiką bus rizika ir tame, ir tame. O kur didesnė, labai sunku pasakyti. Jo, tai aš irgi būčiau irgi į šitą klausimą būtent tą ir sakęs, kad dėl tų kompensacijų, tai nebent nežinau, ar yra toks modelis išvažiuojant į tą užsienio akademiją pasirašyt, kad jeigu aš grįžtu į Lietuvą, nu ta prasme, jeigu aš pas jūs neužsikabinau ir aš nebereikalingas ir aš grįžtu į Lietuvą, kad aš galiu grįžti pavyzdžiui į tą savo klubą, kuriam treniravausi, be jokių ten kompensacijų. Tai va čia vėl kitas klausimas, kodėl apsimoka klubams kviesti užsieniečius ir jeigu dar tėvai taip suderina su akademija, kad už kažkokią ateities mokestį, jie tiesiog susikūrė, susikviečia tą, kažkas vis tiek grįž ir ateis tau pinigai.
sakykime, nes jie irgi tikisi, jie irgi skaičiuoja ir taip, žiūri, taip. Koks procentaliai, kiek jis ateina, kiek užsidirbi. Čia yra didelis biznis ir labai sunku, labai daug dalykų reikia sverti. Nu, čia dar irgi turbūt galima... Čia konkrečiaus, galima konkrečio atvejo. Galima būtų irgi paskaičiuoti, kiek tų išvažiavusių grįžo paskui į Lietuvą. Čia labai mažas procentas. Dar būdami jauni. Perspektyvus. 20, ten, pavyzdžiui, išvažiuoja 16, grįžta už 3 metų. Taip, taip. O ten dėl akademijos aš dar papildysiu, reiktų eiti visų pirma ir tą akademiją, kuri atrašo arba pakelia ragelį, nes esu girdėjęs apie vieną ir nebijosiu pasakyti, nes iš kelių žmonių girdėjau, kas norėjo vaikus. Pavyzdžiui, su FK Žalgirietis ten kai kuriem net nepavyksta susiekti. Dabar asme, tėvai skamina, rašo, tai va, nieks, ai, dar nieks kaž, nieko. Dar, tai... dar ką norėjau paminėti apie tą, kur Rūnas sakė, požiūrį, ne, būtų... Akademijos. Būtų labai geras šitas dalykas pažiūrėti, kiek, kiek iššūkdo, bet tuo pačiu ir... Padarysi namų darbus? Manau, labai kad sunku padaryti čia yra, žinau, čia reikia... Manau, kad ne, bet... O jo, net atsekti ten, kur kas žaidė. Ne, tiesiog galbūt atsekti, pasakyti, jo, ne, mes įsivaizduojam kabinį dydžius ir tiesiog paskutinių 10 metų, va, pavyzdžiui, tokia akademija 2U21, ir ne, trys... vyrų rinktinės gal reiktų. Ne, žinot, reikia U21 reikia pridėti. Reikia, pavyzdžiui, ten, nu, bet ne vienas rungtynės ten, pavyzdžiui, minimum ten dvi rungtynės, nes po vienas rungtynės... Šiaip geras momentas įsivest tokį kriterijų pažiūrėti, kas ir iš nes tu supranti, va, pavyzdžiui, tu susidėliuosi ir tu matysi, kad kažkokia didelė akademija galbūt gale stovi ir tu supranti, kad ten vaikų jie turi 5 kartus daugiau negu ten aukščiau. Aišku, ir... yra akademijų, kurios 10 metų negyvoja, ne, ten, ten BFA, turbūt tas pas Vilnius futbolo akademija, ten turbūt tiek laiko net neegzistuoja dar. Ne, BFA tai labai ilgai egzistuoja. Tai BFA, tai kas BFA, Lasickas pradėjo, ne? Taip, ne, Novikovas. Jo, jo, ne, yra. Ar tu ten tiesiog treneriai, tie patys. Jie reklamuoja, kaip pradėjo. Kas turbūt Rotalis, ten turbūt vienas senesnio, ne? O tai nereiktų tada žiūrėti geriau į trenerius, kurie išaugino. Su treneriais yra daręs. Su treneriais yra padaryta. Sveiks valio, sveiks valio yra daręs. Nes tai jau negali būti taip, kad nu tai vienu metu treneris dirba vienoje akademijoje, paskui perina į kitą. Ne, anksčiau labai maža čia. Būdavo keletas, sakykime, nu, netgi tas pats... Nu, bet tai dabar tas treneris... Netgi, kuris... tas akademija, nemkim, tai vien Vilnius, taigi yra ir taip, taip, Kauno, Klaip, ten dar, dar ten patikėk, dar, dar mažesni procentai bus. Tai va čia toks bendras kažkam gal kažkas. Aš su kuo šnekėjau, kad to Sitrovo beros yra nemažai šiaip žaidėjų, ten beros Mikoliūno kartos, ten buvo bent 2 ar 3 rinktinės žaidėjų. Lietu yra, dabar nebeatsimint trenerio, tada... ten buvo. Ir tas pas Vatvirpicka tai va. Dar. Nu, davai, dar liko keli klausimukai. Praeikit prie tos klausimus, aš noriu surasti tavo. Kas geriausia, ką tokio turi Farerai, ko neturi mes? Jūros daugiau, atrodo, neturi. Žalumos ir gamta labai įspūdinga. Ja, ir žuvies daugiau, manau, gal turėtų. Turėt. Ir rūko daugiau nei mes, nes lėktuvai dažnai neįskrenda. O stadioną, ai, turi, stadioną turi irgi? Nu, stadionėlį. Kiek vietų? Nežinau. Tai va, grįžtant prie, prie to, va, apie rinktinės žaidėjus, nu, trenerius, kurie užaugino miestus, tai čia Sveiks Valio yra padaręs dar praėjusiais metais, bet jie skaičiavo tuos futbolininkus, kurie žaidė, yra sužaidę bent 25 rungtynės už nacionalinę rinktinę. Mhm. Tai top šiuo klausimu yra Vilnius, 19 žaidėjų, toliau Klaipėda 10 žaidėjų, ir Alytus 9, Panevėžys 9, Šiauliai 1 viso labo. Oho. Čia buvo Mantas Kuklys. Tai gal, gal dabar jau yra... Dabar, nu, Šimkus, Baravykas, gal jau sužaidė. Bet čia, žinok, jie atnaujina pakankamai, tai va klausimas. Yra. Šiaip, čia yra 2021 metų spalio, tai metų laiko. Bet jie dar gal nesužaidė grai, dar yra... Šimkus su... 25, manau, kad turbūt nelabai. Pasiekit Sveiks Valio ten geriau. Tai va, va būtent va, tuo atveju, čia yra būtent iš senesnių tos mokyklos taip. Miestų būtent. O va, būtent įdomiau, ta prasme, bendrai, nes atsirado Vilniuje atskirų akademijų pakankamai didelių, yra miestai netgi su galbūt keletą turinčių, čia truputį tie naujesni laikai, dėl ko mes esam iš dalies šitokioje padėtyje su futbolu. Okay. Kodėl tai prastai žaidėm prieš Farerus, tai pakalbėjom prie tam podcast'e, man atrodo, nemažai. Ką manot apie Panevėžio trenerį, gal žinot, kodėl taip dažnai keitėsi komandos? Mes šitam kalbėjom ar prie tam podcast'e? Praeitam irgi. Praeitam, man atrodo, bet šiandien. Tai žodžiu, Gino Letieri pakalbėjom ten irgi nemažai. O ką manot, tai rezultatai parodys? Bet kad tų komandų ir nekeitė labai dažnai, vienur 3 sezonus, kitur 2, kitur metus, nu bet... Ką žinau, nėra taip, kad kas pusę metų vis keitė. Nu, nežinau, man atrodo, kad visai turėtų. Su neblogu CV treneris, tai bus įdomu. Jo. Ir kas dar pabaigai? Kas bus LFF taurės finalo dalyviai? Žalgiris ir... Kas dar? Kas dar? Kita pora, Panevėžys su ko? Hegelman. Ir... Panevėžys. Kuris Žalgiris? Vilnius.
Aš panašiai spėčiau, kad bus kartojimas. Bet linkėčiau ir Hegelmanam gal visai. Nu, tokia didžiulio skirtumo nėra. Gal net labiau Hegelmanu norėčiau su Vilniaus Žalgiriu, kad išeitų. Aišku, būtų smagiausia okay, Kauno derbis. Smagiausia būtų Kauno derbis, faktas. Taip, žiūrint, kad Kaune vyks. Tai... Nu, aš tai liksiu šališką šiuo atveju. Kauno Žalgiris ir, nežinau, nu, ten ta pora lygesnė man žymiai. Tai, nu, jo. Bet, sakyčiau, Panevėžys dabar ant to, vat, sakykim, susipurtimo, manau, kad gali. Nu ir ką, paskutinis klausimas. Skaudu būtų, jeigu finalė Kauno derbis ir finalė Kauno Žalgiris gauna nuo Hegelmanų. Čia būtų skaudžiau būtų. Net negu nežais, manau, ten finalė. Būtų. Paskutinis klausimas. Ane? Bet kaip saldu būtų laimėt? Taip. Paskutinis klausimas. Užduok. Nemokami biletai mažais ir galių. Kodėl? Man... Nu čia turbūt apie rinktinės. Apie rinktinės, jo. Aš manau, kad vien nemokamais biletais jau... Nu, čia vėl galima grįžti prie to klausimo. Man atrodo, metų laikai. Aš šiaip turiu neigiamą biškį požiūrį nemokamus renginius, nes man tai atrodo, kad jeigu tai yra nemokama, tai nėra kokybiška šiais laikais. Manau, kad ten 2-3 eurai... Ne, aš nesutinku su tam dėl... Aš manyčiau, kad praplėsiu tavo sąvoką, kad nemokamai kažką gaut, tai yra... bevertis dalykas. Nes aš tai iš tą turiuomenį. Nes tu sakai, nu, nekokybiškas turinys. Jo. Tai, nu, taip atrodo taip tiesiog. Nu, nežinau, ne, tiesiog žmonės neatrodo. Turinys gali būti tau kažkas duos bilietus, kad ir gerą koncą, jeigu taip, ne, tu nemokamai bilietai, gavęs. Bet tai bilietai yra pirkti, ne nemokami. Ir ką tu turiuomenį? Ne, turiuomenį, kad, nu, vat, per pažįstumą gausti bilietus, kad gerą koncą. Čia kitas atvejis. Nu, ir taip pat tas jau. Tai lygiai taip pat čia gauni nemokamai, tau tiesiog zero fucks given, nes tai yra nemokamai. Kai tu sumoki pinigus, tai yra kažkokia vertė tau. Ir o dabar išsiemiai, ai, ką čia, išsiimsiu dar du. Jo, nes aš atsiminu ir ten būdavo ir su festu, kai dirbdu duodį draugeliam ir taip pat tai atvarys, tai ne, ką čia, ai, ten išvarėm kitur. Nu, taip, taip. Nu, lembas. Bet man atrodo, vis tiek ta bilieto kaina prideda šiek tiek vertės, kai tu žiūri ir tau yra nemokama, tai galvoji, ai, nu, tai ten gal nelabai kažkas. Ne, tiesiog tavo dedikationas yra, tu jeigu moki pinigus, tu nu, esi nusprendęs, kad tai verta tų pinigų ir tu skirsi tam savo laiko. Jeigu tai yra nemokama, tai tavo prioritetų sąrašė tiesiog atsiranda tarp po n kitų dalykų. Nes jau labiau tu neišleidai pinigų, tai tu nesi suinteresuotas ten nors, nes tu neišmeti balą. Gerai, baikit pliurt, Arūnas jau beveik pakilęs. Lema, gerai, čia įvarė, man atrodo. 4 valandos. Nesusimušėm. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Tai įdomiausia klausimo autorius. Ai, palauk, išrenkam greitai. Jo, kas čia bus? Greitai išrenkam pradžiui, kažkuris, kur ten užvėlė diskusija labai gera. Tai apie žiūrovo vidurkį, Darius ir Girėnų. Davai, nežinau, kas iš to. Pats klausimas gal nebuvo, kaip sakyt, labai geras, tiek, kad diskusija. Ne, tai geriau duokim tam, žiūrėk, pečiam pirmam, kur buvo su vienuoliktuku. Junior. Sportas LT, Spotify, YouTube, Podbean. Ačiū, kad žiūrit, komentuokit, dalinkitės. Ir pasimatom kitą savaitę. Pasimatom žiūrėkit, kitą savaitę. Žalgirio taurės pusfinalis, visą lietuvišką futbolą. Mylėkit, bučiuokit ir girkit. Bučiuokitės, davai. 3bet, lošimo automatai, 3bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.